Pradedam, toliau tęsiam, į finalinę stadiją judam su mūsų vizija. Šiandien paskutiniai pasiūlymai ir rodikliai. Su mumis yra be biuro patarėjų, yra ministras pirmininkas patarėjas Darius Žiruolis ir kiti pareigūnai. Tai gal tada Giedrius, kaip visada, mums padeda, užveda ant kelio ir tada pabandom padirbėti šiandien. Ačiū, laba diena, gerbimi komiteto nariai. Tai tęsiame mūsų išvados svarstymą. Jums pateiktas failas yra nemažos apimties, tačiau iš tiesų tų išvadų nėra tiek jau daug, dėl kurių reikės apsispręsti, kadangi labai didelė jų dalis yra apie rodiklius ir ten galimas bus kompleksinis sprendimas ir dalis taip pat išvadų yra jau svarstytos, tačiau paprašyta galutinių formuluočių. Tai tos formuluotės yra įkeltos geltonam fone į pastabų grafą. Ir dabar pradedame iš eilės, taip kaip yra faile, piliečio Gabrieliaus Kliauzos pasiūlymas jau diskutuotas dėl ateities universitetų, kad siūlymo esmė, kad reikėtų užsiauginti prestižinį universitetą Lietuvoje. Ir pereitame posėdėje buvo paprašyta formuluotės, formuluotė yra pateikta, jinai yra tokia. Vardant didesnio tarptautinio konkurencingumo, Lietuva konsoliduos aukštojo mokslo ir tyrimo sistemą, tai buvusi jau formuluotės dalis ir nauja formuluotės dalis sieks turėti bent vieną sėkmingai dėl pasaulinių talentų gebantį varžytis universitetą. Toksai yra papildymas, atliepiantis komiteto nuostatą, kad nereikėtų minėti konkretaus universiteto, tačiau kad reikėtų tą ambiciją išryškinti. Tai tokiai formuluoti biuro nuomonė, pirmininko nuomonė būtų galima pritarti, rengėjų nuomonė, čia rengėjų pasiūlyta formuluoti. Kokiu būtų reakcijų, niekas neprieštarauja. Tai ačiū labai, šiaip noriu, dėkui, noriu pabrėžti ir padėkoti šiame kontekste, ypač piliečiams, kurie praeitam posėdį dalyvavo su pasiūlymais. Mes tik gal neakcentavom jiems, kad mūsų verdiktas atmesti, bet perkelti, ir tai reiškia, kad mes jų pasiūlymų netmetam, tiesiog neformuluojam toj vizijoje, o jų pasiūlymai keliauja tolimesniems svarstymams į kitus viziją lydančius dokumentus. Tai va, tas buvo šiek tiek nesuprasta, galvoja, kad čia mes viską totaliai kaip atmetam, taip ir išmetam iš šiukšlių dėžę, taip nėra. Kiekvienas pasiūlymas turi savo vertę ir išlieka ir toliau bus jais dirbama. Gerai, tai atleiskit už tą interpą, bet jis turėjo būti išsakytas. Ačiū. Dabar tolesnis pasiūlymas yra atėjęs visiškai neseniai, tik tai vakar raštu formaliai iš aplinkosaugos koalicijos, kuri yra siūloma dar kartą tikslinti formuluotę dėl saugomų teritorijų. Čia buvo pataisa komiteto nario Viktoro Pranckiečio ir buvo pasiūlyta pirminėje vizijos versijoje nuostata dėl to, kad būtų didinamos realiai funkcionuojančios saugomos teritorijos, buvo pakeista formuluoti į formuluotę, kurioje buvo sakoma, atsižvelgdama į gyventojų bendruomenių interesus, spręs apie realiai egzistuojančių saugomų teritorijų plotą. Tai aplinkosaugos koalicija atsiuntė išsamę argumentaciją, kad saugomų teritorijų plotų didinimas buvo numatytas Lietuvos Respublikos teritorijos bendrojo plano koncepcijoje, kurią Seimas jau patvirtino. Yra patvirtinęs 20 metais ir taip pat šios nuostados atitinka ir tarptautinius Lietuvos įsipareigojimus. Dėl to čia reikėtų dabar pabaigą tos formuluotės parodyti kitame puslapyje, turbūt esančiame turbūt. O taip, gerai. Žodžiu, aplinkos saugos koalicija siūlo tokį subalansuotą jų apibūdinimo redakcinį patikslinimą, derindama gyventojų bendruomenių ir viešai interesus, spręs apie efektyvę apsaugą užtikrinančių saugomų teritorijų plėtrą. Reiškia vietoje plotą plėtrą. Čia tas žodis, kuris atstato tą į plėtrą orientuotą strateginę nuostatą. Tai va čia reikėtų komitetui dėl to apsispręsti, kadangi tai yra vieta, dėl kurios vyko diskusijos su kaimo komiteto išvados siūlytojai rengėjais. Taip, aš tik tai noriu priminti, kad tai buvo praeitoje kadencijoje priimtas sprendimas. Iš tikrųjų ir skaičiai procentai išfiksuoti, man atrodo, ten 20, kaip siekiamybė 20 procentų, su po kablelio dar kažkiek yra. Ir toks Seimo sprendimas.
Tai dabar matau porą rankų. Pirmoji ponia Rasa, turint omenyje, kad dvi Rasas turim, tai ponia Budbergytė ir tada Viktoras. Tai prašau, ponia Rasa. Aš norėčiau, ačiū, pasitikslinti, ar čia ta plėtra yra susijusi su saugomų teritorijų plėtra ar efektyvios apsaugos plėtra. Taikomas abiem. A, tai ką, dabar dar visą Lietuvos Respubliką paversime saugomą teritoriją? Ne, ten užfiksuotas, iš tikrųjų, atsimenat, mes kažkurį iš praeitų kartų kalbėjome apie tos procentus, kad yra Europoje, bet neprivaloma, bet mūsų įsipareigojimas, kaip Seimo, yra užfiksuoti skaičiai. Tai ten skaičiai 20 kablelis kažkiek, tai apie šitą ir šnekam. Ok, ačiū labai. Taip, Viktorai, prašau. Sveiki. Tai žiūrėkit, grįžtam prie tos diskusijos, apie kurią jau buvom kalbėję. O buvom kalbėję apie tai, kad mūsų pasiūlymas buvo kokybinė aplinkosauga. Dabar mes kalbam apie ekstensyvę aplinkosaugą, reiškia tik tai rašysime plotus, plėsime plotus, kurių Europa niekur ten mūsų neįpareigoja, bet tik tai numato iki 30% jų kaip galimybę didinti. O mes čia kaip kokie pionieriai bėgame prieki traukinį ir sakome, jeigu plėsime, tai jau bus labai gerai. Ne, nebus gerai, kokybinė aplinkosauga turi būti užtikrinta, bet ne ekstensyvi, užimant tik tai papildomus plotus. Todėl aš nesiūlyčiau pritarti tai organizacijai, kuri yra niekieno nerinkta. Ir aš vakar apie tai parašiau jums, pirmininkę, laišką, kad rinktas yra Seimas tam, kad atstovautų žmonių interesams, o ne organizacija, kuri pati save pasiskelbė atstovaujantį kažkieno interesams. Ir tas išeina paskui į rezultatus, kurie tarpusavėje visiškai nedera. Nedera, nes žmonės nesakingi už ekonomiką, bando uždėti varžtus ekonominiams sprendimams, galvodami apie kažkokį tai neoidealizmą gamtosaugoje, jeigu kuo daugiau plotų užimsime, tai bus labai gerai. Tai manau, kad nereikėtų pritarti žodžiui plėtra, kokybinė aplinkosauga, jeigu įrašytumėte taip, kaip siūlė kaimo reikalų komitetas, tai manau, atspindėtų visą aplinkosauginį interesą, o ne tik tai jo ekstensyvę plėtrą. Ačiū. Išgirdome, Darius tuo sureaguos, aš tik tai dar sakiau, akcentuočiau tą dalyką, kai mes kalbame apie mūsų pagrindinius strateginius dokumentus, tai čia gali būti iš tikrųjų diskusija dėl savokos, ar ne, bet ką mes turim omeny, kalbant apie tos procentus, nudėja jau išfiksuoti vienam iš trijų, sakykim, vizija vienas, nacionalinio saugumo koncepcija du ir trečias bendrasis tas planas. Tai irgi yra tokio pačio lygmens dokumentas, su kokiu mes dabar su vizija dirbame. Bet Darius dar pabandys paaiškinti, prašau dar. Dėkuoju. Tai čia argumentas yra nuoseklumas. Tai čia tikrai kalbam apie formuluotę, kuri iš esmės yra tokia pati, kurią Seimas užfiksavo 20 metų birželio 4 dienos sprendimu, nutarimu, tai bendrojo plano koncepcija, ten pavadinimas ilgesnis to dokumento, bet jis yra žinomas kaip bendrojo plano koncepcija, po to, man rodos, tą patį mėnesį buvo priimtas ir strateginio valdymo įstatymas, kuris tą įtvirtina kaip vieną iš trijų dokumentų. Ir bendrojo plano koncepcija, už kurį nubalsavo praeitas Seimas ir kurį pasirašė Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, yra taip užrašyta. Tai ar čia tiesiog, tada reikia revizuot bendrojo plano koncepciją. Ir klausimas, kas pasikeitė tada, kad tarp tada ir dabar. Tai tiek, tai ta plėtragi ten neužbrėžia kiek, bendrojo plano koncepcijoje taip yra paminėta, kad įgyvendinus tuos ir kokybinės aplinkosaugos, kaip jūs sakot, sprendimus, plotas padidėtų, bet tai čia neparašyta, kad jis privalo iki tiek padidėti, yra tas įdėtas procedūrinis, taip pavadinkim, į Respublikos saugiklis, derindama gyventojų bendruomenių ir viešai interesus spręs apie plėtrą. Taip, kad čia, mano supratimo, vis vien reikia
ieškot sutarimo kažkokio. Ir tas aš negituoju, bet tiesiog siūlyčiau vadovautis nuosekliai. Arba tada, jeigu kyla klausimų dėl 20 metų Seimo sprendimų, nu, juos tada peržiūrėt iš esmės. Jo, tai kaip mes dabar darom, iš tikrųjų, čia toj formuluotėj paskutiniai, apie kurią dabar šnekam, imperatyvas yra tik vienas per derybas, per derinimą interesų, o ne privalomumas, kad kažkas kažką pasakys ir automatų didinsim. Viktorai, prašau. Tai, nu, grįšiu vėl prie to paties. Pirmiausia, dėl Seimo pirmininko parašo, jis neturi pasirinkimo pasirašyti ar nepasirašyti. Kita vertus, pačioje preambulėje 2050 yra parašyta, kad 2030 neveikia taip, kaip mes ten bandėme įsivaizduoti. Jeigu įsivaizduosim, kad ir 2050 lygiai taip pat neveiks, o ekonomika ir visas kitas vystimasis eis savo keliu, nežiūrint į šitą strategiją, tai mes galime priimti bet kokias čia frazes, bet jeigu mes norime atsisakyti kokybinės aplinkosaugos, o eiti prie ekstensyvios plėtros, tai yra prie plotų didinimo, tai tas kelias yra, jeigu jis buvo toks numatytas praeito Seimo, tai galime sakyti, kad jis nebuvo teisingas numatytas, aš manyčiau, kad tai yra klaidingas kelias, kada mes tik tai užimame teritorijas ir jau sudiskutavęs apie tai ir sakęs, kad jeigu mes koks yra pokytis pervažiavus iš saugomos teritorijos į nesaugomą arba atvirkščiai, ar ką nors pajautėme ar ne, tai vat, tai yra ekstensyvios plėtros arba plotų plėtros padarinys, kuris tiesiog kažkam gal yra labai naudingas, po to teikiant, gaminant projektus ir siekiant savo įstaigo ekonominės naudos, tai visiškai nebūtų susiję su ta strategija, bet jie irgi naudotų tada skaičių, kad strategijoje yra numatyta, kad reikia išplėsti tenai iki kažkiek. Esu siūlęs ir tokį paprastą dalyką, aptverkime Vilnių ir sakykime, kad už tvoros yra viskas saugomos teritorijos. Tai ar tai būtų pasiekimas? Ne, tai būtų nepasiekimas, tai būtų pasijokimas. Tai lygiai ir čia negalime eiti keliu, kad bet ką, bet kur, tik tai užrašysime dokumentuose, kad mes tiek išplėsime, bet grįžtų prie strategijos. Strategija neturės įtakos sprendimams arba į niekaip neįpareigos. Tai galime įrašyti tą plėtrą, kiek tik tai reikia, bet aš pasisakyčiau už dalykinį, už kokybinį gamtos saugojimą, o ne už paprastą hektarų prirašymą. Pone Rasa, prašau. Nu, žinot, aš dabar dar kartą skaitau tą redakcinį pasiūlymą, jis iš vis yra nelogiškas mano supratimu. Tokiam pritarti aš tikrai negaliu. Nes efektyvę apsaugą užtikrinančių, kieno ta efektyvi apsauga bus užtikrins tos saugomos teritorijos, kurios bus plėtojamos, aš nepagaunu tos minties ir jokios logikos nepagaunu. Ir tikrai girdžiu, ką kalba komiteto pirmininkas ir jisai kalba tikrai subalansuotai. Ir aš manau, kad mums reikia iš naujo suredaguoti šitą pasiūlymą, nes pritarti žodžiui plėtra aš tikrai negaliu ir nepritarsiu. Ir jo labiau, kad yra pati redakcija tikrai sudėliota klaidingai. Nes visiškai nesuprantama yra, kam priskiriami kalbiškai, gramatiškai tiesiog efektyvę apsaugą užtikrinančių saugomų teritorijų plėtrą. Nu, čia kažkoks tai toks truputėlį gaunasi, kaip ir kalbinis, man atrodo, neteisingumas tam tikras. Taip, bet kokiu atveju, įsiklausykim, ką šneka gerbiamas Pranckietis, aš labai prašyčiau. Ne, tai mes tikrai girdim visus, tai nešnekos ir atvirai pasakius, ta formuluotė, kurią Viktoras siūlo, nu, bent man, pavyzdžiui, asmeniškai priimtinesnė, bet aš dabar žiūriu, kokia būtų koreliacija tarp irgi strateginio dokumento ir tos vienos ir kitos redakcijos, apie kurias mes kalbam. Gal žinot, čia gali būti gal ilgesnė diskusija, gal šitą atidedam šitą momentą, ar ne? Ir pasižiūrim, gal mes iki pirmadienio, ne, nes pirmadienį turėsim. Valstybės pažangos tarybą pirmadienį turėsim. Ta antradienį mes galim tada dar pat, nu, nesvarbu, mes ten susitarsim, bet antradienį galim plenarinių posėdžių salėje susijęsti, vat, suinteresuoti ir pasišnekėti, kaip čia geriausia surasta formuluoti, kad nebūtų paskui
nesusipratimų, nes nu, žinom, dėl kokių priežasčių. Gerai, tinka toks, atidėkime. Gerai, tvarkoj. Ačiū labai. Aš dar vis keliu ranką, Raimundai. Oi, taip, atsiprašau. Prašau, Viktorai. Aš noriu atkreipti dėmesį, kad į mūsų pasiūlytoje formuluotėje pirmasis žodis buvo vystysime, o po to kokybinė aplinkosauga vystysime. Vystymas tai yra ir plėtra, ir yra pačių saugomų objektų paieška, apsauga ir jų apsaugos kokybė. Bet žodis vystymas įdeda tai, kad plėtra tame irgi gali būti, kiek ji reikia. Viktorai, žiūrėkit, iš karto gimė tada pasiūlymas. Vietoj savokos plėtra vystymą, jeigu įrašytume. Bet kokybinė aplinkosauga, neatsisakykit tos frazės. Gerai, nu įrašom ir kokybinę. Nu. Efektyvė ir kokybinė, žiūrėkit, efektyvė ir kokybinė apsauga užtikrinant saugomų teritorijų vystymą. Pakalbėkime antradienį dar apie tą frazę. Gerai, tvarkoju. Bet žiūrėkit, aš labai atsiprašau, pirmininkė. Nu žiūrėkit, ką aš sakiau, gramatiškai tai yra blogai, nes neaišku, ką, apie kokią efektyvę kieno apsaugą mes užtikrinančių ko. Kas tos saugomos teritorijos užtikrins mūsų valstybės efektyvę apsaugą? Nu, ne. Čia kalba yra apie saugomos apie saugomų teritorijų. Tai blogai sakau, gramatiškai yra su konstrukcija padaryta. Gerai, tvarkoj, pažiūrėsim. Gerai, supratom. Bet antradienį tada dar plenarinio posėdžio pertraukėlė kažkur surandam laiko ir dar sėkis susėdam prie. Gerai, jeigu jūs neprieštarautumėt. Dėkui labai. Važiuojam toliau. Ačiū, tai šiuo atveju atidėtas svarstymas. Kitas pasiūlymas, kurio dar nesame apsvarstę, yra Seimo kontrolierių įstaigos. Čia gana ilgas jų buvo raštas, kurio esmė yra abejonės dėl žmogaus teisių integravimo į projektą pakankamumą. Yra gana išsamiai argumentuojama, nors nėra tekstinio pasiūlymo. Tai šituo klausimu taip pat yra pasisakęs ir žmogaus teisių komitetas. Tai galbūt galima, ir jeigu dabar pasižiūrėtume į šitos rašto pabaigą, taip. Taip, reiškia, pasiūlymo nėra, tai biuro požiūriu čia ir rengėjų požiūriu galima būtų pritarti iš dalies ir redakcinė tvarka, kaip rengėjai paskui yra argumentavę, kalbėdami apie žmogaus teisių komiteto pasiūlymą, yra jau sustiprinta žmogaus teisių akcentai vizijos tekste ir tiesiog kad galėtų būti pritarimas iš dalies galbūt sprendimas. Ar tiktų? Taip, Viktorai, matau kelią tranką. Viktorai, ar nenuleidot, ar pakėlėt šitam kontekste žmogaus teisių? Ne šitam. Gerai, tai gal, jeigu daugiau nėra norinčių pasisakyti, tai gal pritariam tam sprendimo iš dalies. Nėra prieštaravimų. O, Rasos ranka, prašau. Ačiū labai, pirmininkė. Aš tiesiog norėčiau, jeigu ekrane parodytų biuras, ką mes iš dalies pritarėm, rodė, bet prieš, dabar nebematau aš savo ekrane, bent jau, ką mes iš dalies pritarėme, kad būtų tikrai, kad pritarėme mes vėl, kad neatsirastų kažką. Gerai, rašto pradžią. Tuoj surasim tą vietą, tuoj grįšim. Jau matau. O dar toliau, nu jeigu taip leistumėte. Nėra konkretaus tekstinio pasiūlymo Seimo kontrolierių rašte, yra tik tai bendri samprotavimai, kad yra įvairiose vietose galėtų būti stipresni žmogaus teisių akcentai. Tai rengėjai yra įsiklausę į tai ir yra redakcinė tvarka patikslinti, pastiprinti tie akcentai. O kadangi nėra aiškaus pasiūlymo, tai nėra labai aišku ir kam pritarti, jeigu jau visiškai pritarti. Šitam kontrolierių ir aš taip suprantu, iš dalies ir žmogaus teisų komiteto yra dar prašoma sąsojų šitoje ambicijai, pavadinkim, taip su rodikliais. Bet su rodikliais jau mes turėsim šiandien, baigsim su pasiūlymais, apie rodiklius turėsim dar vieną Darius mums supažindins su rodikliais, situacijos su rodikliais ir tada ten matysim tas sąsajas.
Taip, iš tiesų šitame rašte nemažai kalbama apie rodiklius ir rengėjai yra sutikrinę, tai kai kur tie rodikliai iš tiesų yra NPP lygyje atliepti, kai kur jie netiesiogiai atliepti ir kaip ir pirmininkas sako, čia dar bus proga pakomentuoti šitą aspektą atskirai. Taip, ponia Asta, matau jūsų ranką, prašau. Gerbiamas pirmininkė, labas rytas, aš norėčiau paklausti, ką čia siūlo taip, nu, vis tiek sustiprinti, tai ką jie čia siūlo žmogaus teisių tas komitetas, ar kas čia neiškirdau iki pradžios. Ne, čia daugiau kontrolieriai. Kontrolieriai, nu ką jie siūlo? Aš galiu pacituoti kelias. Ką sustiprinti, gal gali pasakyti, ką taip. Sustiprinti, kuriuose vietose? Ačiū. Taip, principinė nuostata, kad susipažinus su projektu kyla abejonių dėl žmogaus teisių kaip visą apimančio principo integravimo į projektą pakankamumo. Ir paskui sakoma, kad kalbant apie piliečių kuriamą demokratiją, ne vienoje iš ambicijų nėra skiriama deramo dėmesio žmogaus teisėms, kaip vienam iš esminių demokratinės visuomenės sandų. Nėra ambicijos, kurioje būtų aptariama, kokia bus Lietuva užtikrinanti tarptautinius žmogaus teisių įsipareigojimus žmogaus teisių srityje. Ir visas rekomendacijas nėra aišku, kaip suvokiama žmogaus teisių turinys, ar jis apima visas žmogaus teisių temas, ar pagarbo žmogaus teisėms įgyvenimas suvokiamas tik per teisingumo vykdymą ir teisės viršenybės užtikrinimą, minimos tam tikros temos, neliečiamos kitos. Neaišku, kokių visuomenės grupių žmogaus teisių problema bus sprendžiamos. Tik tai socialinės nelygybės suvaldymas, kyla klausimas, ar užtikrinimas apima ir visuomenė marginalizuojamas grupės žmogaus teisių. Taip toliau, bet žiūrėkit, tuoj bus sekantis bus, kaip čia pasakyti, ne konkretus, bet sekanti pastaba bus iš žmogaus teisių komiteto. Ir per atsakymą žmogaus teisių komitetui, kuris yra parengtas, pamatysit, kaip atliepta į kontrolierių, taip sakant, pastebėjimus. Ar galim taip padaryti? Tai reiškia, mes sakom... Aš vis tiek pirmininkė, leiskit man tada dar pasitikslinti. Nu, mes čia kalbėsim ar vien apie LGBT teisės, ar mes kalbėsim plačiai. Nes čia yra labai svarbus klausimas, jeigu kalbam apie migrantus. Nes jūs čia užsiminė, kažkas čia pranešė, kad nu, čia bus ir tos tarptautinės žmogaus teisės. Tai vat, kokiam čia skyriuje mes apie tai kalbėsim? Apie tuos atvykėlius iš kitų šalių, kokias jie čia turi teisės, patys pažeisdami teisės, eidami nelegaliais būdais ir panašiai. Nu tai vat, kaip čia šitas klausimas bus sprendžiamas? Ar mes turėsim atskirą posėdį? Tai šiaip nėra tiesiogiai, kiek dabar atsimenu vizijos tekste, niekur minimi migrantai. Ar, tai mes kalbėsim tik apie LGBT tradiciškai. Ir nėra. Kalba yra apie žmogaus teisės, nu, iš principo, kaip yra fiksuojamos tarptautinėse dokumentuose, kaip mes suprantam savo konstituciją užfiksuotą žmogaus teisės ir taip toliau. Ta plačiaja prasme, nėra čia jokių skirtimų. O apie migrantus mes kalbėsim kažkur konkrečiai? Ne, kai vizijoje apie migrantus. Aš negaliu pritarti šitam punktui tada. Gerai, viskas tvarkoja. Bet tai ar galim tai padaryti, kad mes sujungiam tuos du pasiūlymus ir per atsakymą į antrąjį, kuri ryškėja ir atsakymas kontrolieriams, ir tada svarstom priimti ar nepriimti. Tik tu toks pasiūlymas. Pabandom. Gerai, tai dabar mes einam iš karto. Tai sekantis pasiūlymas. Va, kaip aš labai atsiprašau, ponia Laima kelia ranką. Prašau, pirmininkė, aš lygiai taip pat, aš ir norėjau paklausti, jeigu mes duodam šitam kontrolieriui atsakymą, tai nurodykim, kuriam punkte kas yra pasatsakyta. Tai faktiškai tada mes galėtume žinoti. Dabar bendrai, kam pritariam, aš iš tikrųjų tai tikrai susilaikau, nes nieko konkretaus nėra. Tai kaip perisim prie kito klausimo, šitam tikrai susilaikau kol kas, kaip pamatysiu antrą. Gerai, viskas tvarkoja. Tai dabar važiuojam į antrą ir paaiškės galbūt kontekstas aiškesnis tapsim. Visai neaišku čia. Ai, dar ponia Rasa keliat? Ne, jau nebekeliu. Gerai, tvarkoj. Tai einam prie žmogaus teisių komiteto. Taip, žmogaus teisių komitetas yra labai trumpai argumentavęs, kad pagarba žmogaus teisėms ir laisvėms yra vienas esminių demokratinio pasaulio bruožų, kertinis principas valstybės gyvenime. Ir jų pasiūlymas yra, kad penktame skyriuje valstybės ateities vizija būtų įtrauktas atskiras poskyris, skirtas žmogaus teisėms ir laisvėms įtvirtinant, kad pagarba žmogaus teisėms ir laisvėms yra mūsų visuomenės klestėjimo pamatas, taip pat numatyti rodiklius, kurie matuotų žmogaus teisių situaciją šalyje ir planuojamus pasiekti rezultatus. Tai rengėjai yra pakomentavę, tenai pageltonintam fone yra
prie šito pasiūlymo žmogaus teisų komiteto rengėjų atsakymas ir jie komentuoja taip, kad atskiras poskyris yra neįtrauktas pagal pasiūlymą, tačiau tiek pilietinės, tiek apskritai žmogaus teisės papildomai ir pakartotinai išryškintos visame dokumente, atsižvelgiant į Seimo kontrolierių pastabą ir pabrėžtos vizijos skyriaus dviejose punktuose. Čia nėra tiesa konkrečiai išrašyti tie punktai, bet tiesiog toks yra konstatavimas. Jeigu būtų poreikio, tai be abejo galėtume ištraukti tos punktus iš teksto ir kitame posėdėje parodyti. Nesta, prašau. Nu tai vat, čia jau prasideda patys linksmiausi dalykai. Mes žinom, kad žmogaus teisų komitetas, jo nuomonė, jo išsakyti kai kurie argumentai prieštarauja Seimo sprendimams. Nes mes priimam įstatymus, kuriuos žmogaus teisų komitetas įvardina kaip žmogaus teisų suvaržymą. Vėlgi kalbu apie tuos migrantus. Tai čia šitokios išplaukusios frazės, jos nieko nesako. Todėl aš nežinau, čia reikėtų kažkaip atskirai kalbėtis apie tai, aš tam negaliu pritart. Nes, nu, čia ir nelogiška, mes Seime balsuojam, kad nebūtų įleisti migrantai, pažiūrėkit, ką sako žmogaus teisų komiteto pirmininkas. Tai čia, nu, visiškas chaosas. Nu, ponia Asta, bet pačioj vizijoje, jeigu žiūrėtumėte tekstą, nu, nekalbame apie jokius migrantus, tenais. Mes kalbame apie tarptautinės žmogaus teisės, taip, į kurias skirtingai žmonės, tiek iš žmogaus teisų komiteto pirmininkas, tiek Seimo nariai supranta skirtingai. Tai tvarkoj, tai mes tą ir paliekam tą skirtingumą, kodėl ne? Bet mes išreiškėm patį principą, dėl kurio nieks neprieštarauja, pagarba žmogaus teisėms. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia pagarba konstitucijai. Tai mes galim įsileisti migrantus ar ne? Nu tai žinoma galim įsileisti, kodėl negalim. Kur jie per sieną eina? Priklausomai nuo situacijos, konkrečių situacijų, geopolitikos, karo, grėsmės ir taip toliau, panašiai visus šitos realioj situacijoj ir yra atsižvelgiama. Ukrainiečius galim įsileisti ar negalim? Taip, visi, kurie teisėtai ateina į Lietuvą, taip, mes įsileidžiam. Čia kalba eina apie tuos, bet mes žinom pirmininko, žmogaus teisų komiteto pirmininko pasisakymus. Ir ne tik pasisakymus, bet ir siūlymus Seimui. Tai vat, čia aš matau tam tikrą sankirtą. Nu, matot, nu, vizijoje mes nekalbam apie tuos konkrečius sprendinius, kurie liečia migracinius procesus kaip tokios. Mes tik tai atsiremsim į tą, ką mes visi prabalsavom. Nutariamojų daly bus tam tikros nuorodos į mūsų priimtus dokumentus, pavyzdžiui, demografijos rezoliucija, dar kažką kitą, nu ir taip toliau. Ta, ką mes sutarėm ir matysime tekste. Šiaip paskutinė redakcija jau atrodo jums išsiusta, visiems aplinkoje yra ir galima atsiversti ir... Ir jo, tiesiog galim praskrininti su savo žmogaus teisės ir matysit, kuriuose vietose sustiprinti tie akcent, nu, kaip jos, taip sakant, atsispindi dokumente. Nemanau, kad čia yra, ponia Asta, jokių ten, kaip čia sakyti, jų paslėptų minčių ar panašiai, čia net tokio lygio. Čia sakant, nieko nėra konkretaus, pirmininkė, čia problema tame, čia nu tiesiog. Nu, apie bendrą frazę, kuri nieko nesako, kaip ir nu, nemažai čia kitų. Gerai, išgirdome nuomonę Valdemaras, paskui Viktoras. Valdemarai, prašau. Ačiū, Vadė. Jūs visą laiką sako žmogaus teisės be pareigų. Aš kiek kartų esu sakęs, kad pareigos turi būti pareiga laikytis konstituciją, laikytis to. Į darbą, kai žmonės skelbimus rašo, nerašo, kad žmogaus teisės užtikrinsim, bet rašo, kad reikalingi pareigingi. Kas yra pasaulinė krizė? Pareigingų, atsakingų piliečių žmonių deficitas. Tai apie tai mes turim būti pirmi galbūt pasaulyje, gal antri, bet turim tai rašyti, kalbėti apie tai. Nes su žmogaus teisėm jau užspringo ir mokyklose, ir kitur. Ta yra jau mutacija, kur, nu, baigim, žinai, vieną dūdą duoti. Vieną latą paėmė žmogaus teisės, bet pareigų. Valdemarai, atsakau, ten mes ir įvedėm į vizijos tekstą Respubliką ir Respublikos savokos apibrėžimą, kur ir yra
ten paaiškinta, ką jūs dabar bandot pasakyti. Ten viskas yra. Nu, aš dar sakyk, apeliuoju. Aš nebandau, aš sakau ir Astą palaikau pilnai ir aš sakau, kai tai turi kartoti. Kaip kartoja tenai, nežinau, kas antras stulpelį žmogaus teisės. Taip turit kartoti, turim kartoti žmogaus teisės ir pareigos. Pareigos, kur prasideda nuo 14 metų ir nuo kiek tenais kiekvieną atitinkamai teisės. Kiekvienas pilietis turi teisės ir pareigas. Pareiga tą daryti, pareiga tą ir įstatymus laikytis. Todėl reikia kaip psichologiškai irgi tada, jeigu Voldemarai, jūs visą laiką pazuojate. Nu, išgirdome, stenkimės konstruktyviai nuomonę savo išdėstom, tikrai girdim tas nuomonės. Viskas tvarkoja. Viktorai, prašau jūs. Mes turbūt galėtume ten prirašyti visuotinę žmogaus teisų deklaraciją, kurioje daug dalykų yra prašyta ir nuoroda į valstybių konstitucijas yra įrašyta ir gal tada nebūtų tas vienkryptis toks pareiškimas, kad čia tik tai teisės kažkokias tai suteikiame, bet kada nuoroda į konstitucijas, tai jau atsiranda ir pareigos, tai tada turbūt tekste, Viktorai, tekste yra tos visuotinės, ką jūs minėjote, yra tekste. Tai va, ir konstitucija, ir paminėti, kad visuotinė žmogaus teisų deklaracija yra tokia, Lietuva jai pritarusi ir reikia plačiau žiūrėti į tą žmogaus teisų teisės ir kada kalbam apie migrantus arba imigrantus, tai galvokim, kad jeigu būtų blogiausia diena, tai ir mūsų emigrantai turėtų kur nors glaustis ir naudotis tada tokiamis pat teisėmis kitose valstybėse. Tai neturėtume žiūrėti vien negatyviai į tokius dalykus, turėtume žiūrėti plačiau. Ačiū. Dėkui labai. Žiūrėkit, gal tai padarom. Patikėkit manim, kad tą, ką mes kalbam, visi tarimai ir panašus dalykai išsisklaidytų, jeigu iš tikrųjų žiūrėtume nuo širdžiai, taip sakant, tą tekstą, apie kurį mes kalbam. Tai aš siūlyčiau gal tokį variantą. Žiūrėkite, tekstas yra, jisai redakciškai, tą, ką mes sutarė, jis yra pataisytas. Dar sykį pasižiūrėkit. Bet šiuo metu, kad mes judėtume toliau, gal padarom taip. Yra du kontrolierių ir žmogaus teisų komiteto pasiūlymai, į kuriuos mes sakom, kad mes yra atsižvelgta ten, tą, ką jūs norite, ten, apie ką jūs kalbate, ten jau seniai toje tam dokumente yra, kitaip nebus. Ir tiek. Tai jeigu tinka toks mūsų pasiūlymas, mes galime už jį prabalsuoti. Ir tada bus ramu. O tada jūs ramiai iš tikrųjų pasižiūrėsit tekstą ir suprasit, kad tikrai nėra jokių čia paslėptų minčių, preferencijų kontrolieriams ar žmogaus teisų komitetai, o yra visai kitaip. Tai jeigu jūs nieko prieš, aš norėčiau tada prabalsuoti už tą pasiūlymą, kurį ką tik įgarsino. Dar, Viktorai, dar norit, prašau. Ne, atsiprašau, nenuleidžiu. Gerai, viskas tvarkoja. Tai gal galim tada balsuojam ir aš tada perbėgu per sąrašą, kas už tą pasiūlymą, kurį mes ką tik įgarsinom, kaip nuo... Jo, pritarti iš dalies tiek kontrolierių abstrakčiom pastabom, tiek žmogaus teisų komitetui, pritarti iš dalies, kadangi... Gerai, tai gal tai pradedam, aš pagal abecelinį sąrašą bus lengviau čia. Balsavimas už. Kasparas Adomaitis. Už. Ok, Zigmantas Balčytis. Paveikslę matom, bet negirdim. Gerai, paraleidžiam. Už. Gerai, ponė Rasa Budbergytė. Už. Ponė Ligita Girskinė. Nematau, negirdžiu, gal atsilieps dar. Ponė Angelė Jakobonytė. Už. Ponė Asta Kubilienė. Susilaikau. Ponė Paulė Kuzmickienė. Už. Raimundas Lopata. Už. Matas Maldeikis. Už. Ponė Laima Nagienė. Už. Andrius Navickas. Už. Monika Šmenskinė. Nėra. Ponė Rasa Petrauskinė. Ponė Liūda Pociūnėnė. Viktoras Pranckietis. Kodėl ne ponas? Už. Kodėl ne ponas? Nu visi ponai. Ai, mes liberalai kartais ponai, kartais gerai, ne. Gerai. Lukas Savickas.
Už. Arūnas Valinskas. Valdemaras Valkiūnas. Susilaikau. Ir Kęstutis Vilkauskas. Bičiulis Kęstutis Vilkauskas už. Ok. Tai dabar skaičiuoju. Už buvo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Už. 13 už. Tu susilaikė. Tai pasiūlymas priimtas. Ačiū, ačiū už balsavimą. Važiuojam tada toliau. Ačiū. Toliau einame prie švietimo ir mokslo komiteto kelių pasiūlymų, kuriuos nebaigėme svarstyti. Tai vienas pasiūlymas yra dėl mokymo metodų. Siūloma, kad vizijoje nebūtų įvardinti konkretus mokymo metodai, tokie kaip patirtinis ugdymas ir individualizuotas, personalizuotas ugdymas ir būtų bendresnė formuluotė taikys inovatyvius mokymo metodus, atskleidžiantis kiekvieno individualius gebėjimus. Tai rengėjai, kadangi buvo labai atidžiai diskutuota, rengiant švietimo dalį dėl individualizuoto ir personalizuoto ugdymo, jo prašytų, kad būtų paliktas individualizuotas ir personalizuotas ugdymas, bet būtų atsisakyta patirtinio, pakeista formuluotė. Tai rengėjų siūloma formuluotė yra taip pat taikys inovatyvius mokymo metodus, atskleidžiančius kiekvieno unikalius gebėjimus, tarp jų ir patirtinį ugdymą. Ir būtų anksčiau tekste esantis patirtinio ugdymo paminėjimas išbrauktas. Žodžiu, patikslinta redakcija, jinai yra jūsų failo taip pat pageltonintame fone. Tai tada, jeigu tas būtų priimtinas kompromisinis rengėjų variantas, tada reikėtų pritarti iš dalies švietimo ir mokslo komiteto siūlymui. Turime komentarų. Tai pritarėm iš dalies, aš taip suprantu, nėra prieštaraujančių. Ačiū labai, važiuojam toliau. Ačiū, tai toliau jau yra tokia svarbi vieta valstybės valdymo ir savivaldybių komiteto pastaba dėl rodiklių. Tai va čia turbūt reikės ir gerbimo Dariaus Žerulio komentaro, nes komitetas išsamiai argumentuoja, kad rodiklių sistema turėtų būti aiški ir suprantama kiekvienam gyventojui. Ir jie, dalis rodiklių yra sudėtingi, sudėtiniai, kai kurie yra galbūt tinkamesni labiau nacionaliniam plėtros planui, kiti persidengia, kiti nėra ambicingi ir taip toliau. Žodžiu, VBSK pasiūlymas yra vizijoje numatyti 10-15 svarbiausių rodiklių vietoj 10-12 svarbiausių rodiklių vietoj dabar esančių 28 suprantamų visuomenėje ir aiškiai išmatuojamų ir taip pat kitas jau detalesnis pasiūlymas, kad Lietuvos kaip pirmaujančio šalies atpažįstamumo pasaulyje rodikliui būtų numatyta konkreti siektina reikšmė. Tai štai tokie dalykai ir čia matyt, kad reikėtų gal tokio bendresnio komentaro, kaip apskritai su rodikliais elgtis, gal galima būtų gerbiamą dar įduoti žodį. Ar tiktų toks pasiūlymas? Pasižiūrim dabar, kadangi ten dar kiti. Ar žiūrėkite, pasiūlymas yra toks, kadangi rodiklių klausimas gan svarbus iš tikrųjų yra kaip atskiras, mes galim jį dabar tiesiog pabandyti pasižiūrėti iš karto, ar ne, kaip jūs galvojate. Kaip jūs galvojate? Tada, nes dar kitų pasiūlymuose irgi yra ten kalba apie rodiklius, tai vienu smūgiu, taip sakant, pamatytume bendrą vaizdą, apsispręstume dėl tų rodiklių, paskui jau konkrečiai pasižiūrim. Ir man atrodo, būtų toks perspektyvesnis, jeigu jūs neprieštaravo, tai dar paprašysim prezentaciją. Prezentacija yra paruošta ir dar jūs taigi pakomentuos. Tuoj, vat, įkelsim. Dėkoju. Tai čia grįžtam į tą vietą, kurios nepabaigėm anam posėdyje. Tai trumpai papasakosiu apie dabartinį tą 28 stebėsenos rodiklių rinkinį ir tada kaip reiktų ar galima būtų apsispręst iš esmės. Tai 28, nors menų valstybės pažangos tarybos koordinaciniai grupiai pradėjom nuo mažesnės, nuo tokio kuklesnio siekio tarp 5 ir 10, bet svarbiausiųjų, bet rengimo įvairiose stadijose išaugo į tiek ir paaiškinsiu kaip. Ir dar atkreipiu dėmesį ten
nuo žmogaus teisų, švietimo ir mokslo, sveikatos reikalų komiteto, dar jeigu visus pasiūlymus čia tiesiog va, taip mechaniškai priimtume, tai jis išsiplėstų iki 50. Tai pirma dėl pačių principų. Kokiais principais rėmėme sudarydami? Ėmėm visus lygius, yra vizijos lygmens, meno tą namelio stogą ar viršūnę. Kadangi sakom, kad vizijos centre žmogus, jeigu tai populiariai sakant, o iš tikrųjų mums labiausiai rūpi tos ateities visuomenės būklė, tai ta vat antroji ambicija, apie kurią mes kalbam, menat, švietimas, sveikata, demografija ir kultūra gal net iš dalies. Tai išsamus rinkinys, gana išsamus ir ten apie 10 rodiklių visuomenės būklei. O likusioms keturioms strateginiam ambicijom priminsiu, yra valstybė, ekonomika, tarptautiniai, Lietuva tarptautiniuose santykiuose ir geopolitikoje, ir yra aplinka plačiaja prasme. Tai ir pamatui, ir tiem jungiamiesiam principam, galvojom po vieną, gavosi iki tris, suvokiant, kad tai nėra išsamus ir nėra taip, kad čia kiekvienam dalykui galėtume paimti po vieną rodiklį ir viską atspindėtume. Tai taip gavosi 28 rodiklių dabartinis rinkinys. Tai trumpai apie viziją pačią arba namelio stogą rodiklius keturis, po to parodysiu ir kaip jie konkrečiai suformuluoti. Jie mano siūlymų, ir tikiuosi dėl jo sutarsim, tai yra tas minimumas, kuris privalo likti, nes tiesiog ir dar ir dėl formalių priežasčių toks vizinis dokumentas pagal mūsų teisėkuros taisyklės ir įstatymą strateginio valdymo negali būti patvirtintas be jokio rodiklio, tai minimumas tikrai yra reikalingas, tai jų yra keturi. Tada gyventojų skaičiaus yra kokybinio visuomenės gyvenimo būklės pokyčio rodikliai, subjektyvus gerovės, tai yra laimės ir pasitenkinimo gyvenimo vertinimas iš gyventojų perspektyvos. Yra ten toks sintetinis, ar taip jį galima populiariai pavadinti, atotrūkių nuo svajonių Lietuvos rodikliai. Jis vienas iš esmės, bet dar yra, gali būti ir antras, ir Lietuvos atpažinimo užsienyje rodiklis. O apie ambicijos jau minėjau, tai kalbėjom apie va, to visuomenės ir žmogaus antrą ambiciją, valstybė kaip organizacija, jau sakiau, ekonomikos transformavimo į aukštą pridėtinę vertę, Lietuvos kaip globalios politikos veikėjos vaidmens ir subalansuotos plėtros šalies viduje. Ir du jungiamieji principai ir kultūros kaip vizijos pamato atspindėti. Tai dabar, jeigu spręsti iš esmės, matant į tai, ką pasiūlė valstybės ir savivaldybių reikalų komitetas, tai šiaip principinis nieko nekeisti, trumpinti arba plėsti pagal gautus siūlymus. Tai jeigu teisingai suprantu, jeigu judam link trumpinimo, tai klausimas, ar palikti tuos keturis vizijos lygmens rodiklius, ar atsižvelginti tai, kad turim ir viziją, ir mums rūpi visuomenės būklė, palikti ir vizijos, ir visuomenės būklę, tai parodysiu ir konkrečiai. Tai pirmo atveju būtų 4 rodikliai, antro atveju būtų iš viso 16, nes ten visuomenės būklė yra ir antroji ambicija, yra kultūroj kaip pamate, ir yra vienas rodiklis, kuris yra apie pasitikėjimą gyventojų institucijom, yra iš tos pirmosios ambicijos. Tai nežinau, ar jūs skaitysit, bet lyg ir turėtumėt matyti, tai apie gyventojų skaičius, čia jau apie vizijos lygmens rodiklius, 2 iš 4 gyventojų skaičius, laimės balas yra ir visiems ten yra nurodyti ir šaltiniai, ir nusistovėjusios
metodologijos čia neakcentavau, bet tas mūsų Lietuvos ilgalaikis socialinis tyrimas, kurį kažkada po kalėdų ar jau naujaisiais metais turbūt aptarsim detaliau, jau ar artėjom į jo pradžią, būtų tas jau šaltinis, rimtas šaltinis Lietuvoje. Tai laimės balo dar to indeksu atskirai galima subrodiklius stebėti pasitenkinimą gyvenimu ir laimingų gyventojų dalį, suprantat, kad pasitenkinimas ir laimė nėra tas pats. Tada tas atotrukis nuo 50-ųjų metų svajonių Lietuvos būtų iš tikrųjų sudaromas, nu čia vadinamojo 3 milijardų Lietuvos, čia reikia suprast, kad čia tokia yra kaip ir sintezė, 3 daugiklė, jeigu norim 53 milijonų gyventojų, laimės vertinimo maksimalaus 100, o tikėtinos gyvenimo trukmės, ten tekste reikės pataisyti, nes padarėm klaidą nesveiko gyvenimo, apskritai, jeigu tikėtinos gyvenimo 100, gaunam 3 milijardus, tai vat esama būklė. Jūsų žiniai dabar yra 1,38 milijardai, tai dar iki, nu, suprantat, kad tų mes 3 milijardų greičiausiai nepasieksim, bet čia taip būtų vat, būdas matuot, kiek per tam tikrą laiką tas atotrukis padidėja ar sumažėja. Tai atotrukis dabar 1,99 milijardų, čia kolegos Raimundo Kuodžio valstybės pažangos taryboje pasiūlytas toks vat, įdomus būdas. O yra ir kitų būdų, atotrukis nuo siekiamo visuomenės gyvenimo kokybės lygio indeksą, turim čia irgi rodiklį, irgi kaip 100 maksimalus balų dabar turim 19 metų teisybę, bet jis, nu, dar žiūrėjom, kad būtų realiai įmanoma į pakartotą vertinimą, tai atotrukį dabar turim beveik 40 balų. Irgi tada atvertinimas, ten nežinau, ar kadencijų, ar dešimtmečių galėtų būti įsidėję, ar mažėję, žinant, kad 100 ar 3 milijardai yra toks, nu, nepasiekiamas dydis. Lietuvos atpažįstamumas čia yra iš Vyriausybės kanceliarijos berods 2018 metais darytas Lietuvos įvaizdžio užsienio šalyse tyrimo, bet pats rodiklis dar nėra, pats indeksas nėra sudėliotas, tai čia reiktų išnašos patikslinimo tekste, kad pats rodiklio apibrėžimas ir siektina reikšmė bus nustatyta peržiūrint nacionalinį pažangos planą. Tai čia vizijos lygmens rodikliai ir tada visuomenės būklės rodiklius, aš juos tik tai paminėsiu trumpai, jau taip detaliai neįsiu, nu, čia dar žinodamas, kad galbūt jūs nutarsit, kad pakaks ten tik tų 4, tai pilietinės galios indeksas irgi žinomas ir seniai matuojamas, pasitikėjimas Lietuvos institucijomis ir organizacijomis, subjektyvus sveikatos vertinimas pačių žmonių, standartizuotas mirtingumas dėl išorinių priežasčių, vidutinė tikėtina sveiko gyvenimo trukmė, čia sveikatos tokių būtų matyt blokas, pasitikėjimas pažįstamais žmonėmis, pasitikėjimai žmonėmis, kurios sutiko pirmą kartą, neformalus socialiniai tinklai, asmeninio atsparumo rodiklis, kasdienio kūrybingumo rodiklis, skurdo rizikos ir socialinės atskirties rodiklis, 15-mečių pasiekimai švietimo srityje, čia tas tarptautinis PISA tyrimas. Ir jau čia pabaigsiu, čia iš kultūros kaip pamato paimtas pasididžiavimas savo šalies pilietybę ir tapatinimasis su Lietuva. Tai būtų tiek, aš tada ten detalius komentarus dėl kelių komitetų pateiktų papildymų ar pasiūlymų sąrašų neįsiu, spręskite iš esmės, o tada, jeigu bus reikalas, pakomentuosiu ir kitų komitetų siūlymus. Aš atsižvelgiant tai, kad su tais rodikliais iš tikrųjų dirbo būrys, didelis būrys ekspertų, nusimanančių, kas tai yra, ir besilaikančių nuomonės, kad tikrai plėtimas, begalinis plėtimas rodiklių, na, iš tikrųjų, yra nevaisingas iš esmės, nes tik tai daugiau biurokratizacijos užmeta, negu iš tikrųjų matyti realų paveikslą ir jo pokyčius. Tai mano šiaip siūlymas būtų, jeigu jūs neprieštarautumėte, tai kelčiau balsavimą, kad paliekam tos rodiklius, kurie yra numatyti, tai yra 28, kurių metodikos faktiškai yra atidirbtos,
Ir tada atitinkamai, jeigu pritartume 28, atitinkami būtų lengviau mums apsispręsti dėl pasiūlymų iš kitų komitetų liečiančių rodiklius, jų skaičių ar tobulinimų ir panašiai. Ar tiktų toks pasiūlymas, ar norim pasikalbėti? Visiems tinka 28. Tvarkoj, puiku. Tada jau maždaug mums čia aišku ir tada važiuojam konkrečiai pagal konkrečius mūsų kolegų iš kitų komiteto pasiūlymus liečiančius rodiklius, ar ne? Mes turim tokį blogą, aš taip suprantu. Ačiū. Tai tada valstybės valdymo ir savivaldybių komiteto pasiūlymai būtų nepritarta, tik tai primtarta tai dalį, kuri liečia ketvirto rodiklio siektinos reikšmės apibrėžimą, tai kaip komentavo Darius Žeruolis, ten būtų įdėtas patikslinimas, kad metodika dar nenustatyta, jinai bus parengta ir tada bus įdėta ta reikšmė. Toliau eina sveikatos reikalų. Taip. Mes turim apsispręsti, ar pritariam tokiam siūlymui, kitaip tariant, patobulinam savivaldos komiteto pasiūlymų, patobulinam tą rodiklio metodiką. Tinka? Tinka. Gerai, ačiū labai. Sveikata. Ačiū. Taip, toliau sveikatos reikalų komitetas pateikė keletą pasiūlymų ir jisai jo pasiūlymo esmė yra įdėti, papildyti dar vienu naujų rodikliu vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė. Bet dar jūs pakomentos, prašau. Tai jo, tai jeigu čia tos detalės jos irgi aišku yra svarbios, tai tikėtina gyvenimo trukmė yra integruota į tą svajonių Lietuvai 3 milijardus, o dar priminsiu, kad atskirai čia jau atskirų rodiklių yra sveiko gyvenimo trukmė, turbūt irgi svarbus turbūt rodiklis, norim gyventi ne tik ilgai, bet ir sveikai, tai yra ir tai jau yra ir jau stebima nacionaliniam pažangos plane, nes čia bendras principas, ką komitetui dar nepasakiau, kad tas patvirtintas rinkinys, bet kuriuo atveju, ten tie visi 28 rodikliai, dalis jų jau yra nacionaliniam pažangos plane, o tie, kurie nėra, bus perkelti tenais, tai jis neliks pakabintas ore. Taigi taip tariant, dėkojam kolegoms iš sveikatos komiteto už pasiūlymą, bet jis neis atskirai, kadangi inkorporuojasi į tą rodiklį, kuris jau dabar yra, taip sakant, on the list, kaip sakom. Tai ar tiktų, skambėtų, taip sakant, pasiūlymas nepritarti. Bet omeny turim, kad žinom jų nuomonė yra atspindėta tam rodiklį, apie kurį mes Darius ką tik pakomentavo. Tvarko, nematau prieštaravimų, dar vienas atrodo. Taip, toliau kitas sveikatos reikalų komiteto pasiūlymas į taip pat papildyti rodiklių mirtingumas dėl savižadybių atvejų skaičių 100 tūkstančių gyventojų. Tai jei galiu, yra toks konkretus NPP, bet ten menat, vardinau apie mirtingumą dėl, dabar jau ten pamiršau, dėl priešlaikinių ar kažkaip priežasčių, tai jis jau yra to vat, rodiklio dalim, o jeigu specifiškai rūpi mirtingumą dėl savižudybių, jis yra nacionaliniam plėtros pažangos plane, atsiprašau, stebimas, ir bet kuriuo atveju, ką tik pritarėt, nebeplėsti. Aišku, tai tas pats kaip ir su pirmojo pasiūlymo sveikatos nepritarti, bet žinom nuomonę ir ta nuomonė yra atspindėta. Trečias sveikatos reikalų komiteto pasiūlymas yra papildyti visų kompleksų rodiklių sąrašą, kurie būtų susijęs su narkotinėmis medžiagomis, legalus alkoholio suvartojimas, tabako suvartojimas, narkotinių ir psichotropinių medžiagų vartojimas, taip pat nutukimas, nutukusių vyrų dalis, nutukusių moterų dalis. Tai čia vėlgi, žinant, kad nebeplėsim, tai čia tik turbūt įdomioji dalis, ar jis yra apskritai stebimas. Tai čia bendras atsakymas yra nacionalinio pažangos plano sveikatos plėtros programų yra. Tai čia būtų tas matyt trečias lygmuo, šitie dalykai yra stebimi. Tai kitaip tariant, irgi tas pas nepritarti, bet tie procesai stebėjimo vyksta. Nėra prieštaravimų, nėra. Gerai. Tai tada einame prie švietimo ir mokslo komiteto pasiūlymų dėl rodiklių. Pirmasis jų pasiūlymas yra fiksuoti bendras švietimo išlaidas nuo BVP, nemažiau kaip BPO šalių vidurkis. Čia rūpesčio švietimo išraiška. Taip pat papildytis rodiklių sąrašą.
Jo, tai čia toks ne tik dėl to, kad jau čia ką tik nubalsavo nebeplės, bet apskritai bendra nuostata, kad finansiniai ar ten viešosios išlaidos yra niekur nu, neminimas. Apskritai ten buvo menų dar ir pakoregavom dar užsienio, vat, tos ketvirtosios globalios ambicijos performulavom dalykus. Tai nu, čia tada ir švietimas, ilgą sąrašą pagamintume, jeigu žiūrėtume išlaidas nuo BVP. Tie dalykai yra stebimi žemesnio lygio dokumentus. Tikrai, tai pasiūlymas nepritarti. Ačiū. Antrasis švietimo ir mokslo komiteto pasiūlymas dėl perskirstimo bendresnės, ne vien tik švietimo dalies, papildyti pirmą priedą naujų vizijos lygmens rodiklį, kuris atsvirnėtų perskirstimo per biudžetą lygį ir siektų BVP šalių vidurkį. Žinomas ir rimtas klausimas, bet nu, matysim, turbūt svarstysit, jeigu šiandien Seimo nutarimo, kurios yra tvirtinimas, tai tikslas yra ne pats perskirstimas, o matyt viešo susitarimas dėl viešojo sektoriaus dydžio ir jam finansuoti reikalingų šaltinių. Tai tas, ta prasme, netiesiogiai gali būt, tai greičiausiai ves į to perskirstimo didėjimą, bet kaip jau kartojau, tokio va, tiesioginio taikymo pačioj vizijoje į BVP nėra, nors yra užuominų, kad kai kuriuose srityse būtų reikalingas, bet kaip rodiklio neįvedam, o jau kaip sutarsit, ar tariamoji dalyje tas bus minima, ar net čia jums prasit. Ja, tai mes, kaip prisimenat, turėjom tokią diskusiją šito klausimo dėl perskirstymo ir panašiai, tai mes sutarėm, kad nutariamoji greičiausiai dalyje įtrauksime raginimą turėti tokias diskusijas dėl šito dalyko, nes čia nėra paprastas sprendimas, visi tą puikiai suprantam. Tai vizijiniai dalyje, man atrodo, užtektų šito, akcentuojam, kad tai svarbu, labai svarbu, fundamentalu, o tos negaino, vargu ar mes šias taigi taip sureguliuotume tą procesą. Kiti tar nepritarėm, bet žinom, kad tą sutarę esam, kad tą raginimą pagrysime nutariamojo dalyje. Tai su rodikliais atrodo ir viskas, ar ne? Ta rodiklių dalis taip ir baigime, tvarkoje ir važiuojam tada per likus. Taip, dar yra likę keletas nebaigtų svarstyti arba naujai atsiradusių mūsų komiteto vardu pateiktų pasiūlymų. Tai pirmasis iš tų pasiūlymų buvo paties pirmininko dėl rugsėjo mėnesį išsakytas dėl geopolitinės situacijos aprašo, kad būtų tikslinga greta demokratijų ir autokratijų stovyklų išskirti trečią neutralių šalių grupuotę. Mes buvome prie to priejo komiteto svarstymę, bet pirmininkė jūsų nebuvo, tuo metu buvo išvykęs, tai buvo nuspręsta atidėti, kad jūs pakomentuotumėte ar dar laikote aktualiu šitą pasiūlymą ir koks būtų pagrindinis. Manau, kad neverta mums čia komplikuoti, tai sakykime, aš atsijamu, jeigu jūs neprieštaraujate ir nesvarstam važiuojam. Ačiū. Kitas pasiūlymas, kuris jau buvo svarstytas, tai gerbimo Albino Januškos dėl Europos kariuomenės ir bendro ginklų fondo įtraukti kaip Lietuvos atsparumo kontekste. Čia buvo diskutuota ir paprašyta konkrečios formuluotės, rengėjai pateikė formuluotę, jinai yra geltoname fone, aktyviai skatins tolesnį NATO ir Europos kolektyvinės gynybos pajėgumų stiprinimą, palaikys tolesnę ES gynybos politikos integraciją, skaitant bendrų gynybos planavimo ir finansavimo mechanizmų plėtrą. Ar tokia formuluotė tiktų? Nėra prieštaraujančių. Nėra, nematau. Gerai, ačiū. Ačiū, toliau komitetas išsakė nuomonę, kad nėra tikslinga vizijos projekte turėti scenarijų skyrių, kadangi jie šiek tiek klaidina skaitytoje ir nėra teisiškai būtini, tai dėl to buvo taip pat diskutuota ir paprašyta nu, daugiau gal išskleidimo pagrindimo, tai rengėjai per šitą laiką pasitarė tarpusavyje ir pritarė, kad galima būtų išimti scenarijus, bet už taip šiek tiek išplėsti tą scenaristikos aprašą išsami tokiu paragrafu ankstesnėme skyriuje ir tas paragrafas yra pajudintų šriftų įdėtas jūsų failę, taigi būtų galima pritarti tam pasiūlymui ir rengėjai atitinkamai paredaguotų tekstą. Jau netgi jūsų redakcijoje iš tiesų tas yra ir atlikta, redakciniu režimu parodyta, kaip tas atrodytų. Prisimenu, mes turėjom tokią įdomią diskusiją, kaip aiškėjo mums kai kurie dalykai, kur patys nebuvom iki galo įsiskaitę, tai dabar, man atrodo, šitas klausimas labai racionalus ir tikrai lengvins ir skaitymą, ir bendrą dokumento matymą, tai jeigu nematau prieštaraujančių, ačiū.
Ačiū. Toliau gerbiamas Liudos Pociūnienės buvo pastaba, kad reikėtų įtraukti medijų raštingumą. Nebuvo konkretaus pasiūlymo, tačiau rengėjai įsiklausė ir yra jų komentaras, kad yra įtraukta į švietimo dalį medijų raštingumas. Ir tokiu būdu galima būtų kaip ir pritarti šitam pasiūlymui. Gaila, Liudos nėra, bet nu, gražu, kaip į komitetų narių pasiūlymus sureaguojama operatyviai ir jie, taip sakant, įtraukiami. Tai aš manau, kad pritartume ir nėra prieštaraujančių, nėra. Ačiū. Toliau toks truputėlį gal vizualiai sunkiau tokia įvertinama sritis. Aš paprašysiu įkelti papildomą failą. Čia buvo diskusija dėl to, dėl socialinio teisingumo ir socialinės lygybės akcentų. Buvo mūsų komiteto pastaba, kad per du skyrius šitie dalykai išsiskaido antrojoje ambicijoje. Turėtų tarsi būti pagal socialinių politikų logiką, tačiau yra socialinės lygybės teisingumo problematika minima trečiojoje ekonomikos proveržio dalyje. Ir buvo komiteto vardu suformuluoti tokie du pasiūlymai, kad socialinės lygybės akcentai galėtų būti perkelti iš trečiosios ambicijos trečios skirsnio į antrą skirsnį ir taip pat sustiprinti socialinio teisingumo akcentai. Tai buvo atidėtas šitas klausimas pereitame posėdyje, sakant, kad jeigu būtų konkrečios formuluotės, jas būtų galima svarstyti, o jeigu nereikėtų nepritarti. Tai per tą laiką iki šio posėdžio mes dar komunikavome su rengėjais, nes įsiklausėme į rengėjų pastabą, kad tikrai matyt perkelti nebūtų logiška, kadangi būtent socialinio teisingumo dalykų paminėjimas prie ekonomikos ir parodo, kad ekonomika nėra orientuota vien tik tai tikslą, bet ir į visuomenės, vien tik tai pelną, bet ir į visuomenės poreikius, tai tas atkristų šitą pasiūlymo dalis, bet rengėjai taip pat nemanė, kad reikėtų dar kaip nors tikrinti socialinio teisingumo dalykus. Iš biuro pusės buvo tiesiog diskusija padaryta toksai pasiūlymas, kad būtent trečiajame skirsnėje, kuris skirtas ekonomikos proveržio ambicijai, būtų galima dar du padaryti pakeitimus, kurie pabrėžtų socialiai teisingą visuomenės pajamų paskirstimą ir socialiai teisingą mokesčių sistemą. Ir jie tada paryškintų tą būtent sankabą tarp ekonomikos augimo ir skurdo ir socialinės lygybės problematikos, kadangi jinai nėra automatiškai fiksuojama. Ekonomikos augimas gali vykti ir vargstančių sąskaitų ir taip toliau. Tai čia dėl to reikėtų apsispręsti arba tiesiog nedaryti jokių pakeitimų, kitaip sakant, nepritarti šitam pasiūlymui, ar vieną, ar kelis, ar visus tuos redakcinius patikslinimus priimti. Jie yra dabar jūsų ekrane pageltoninti. O kaip reagavo į redakcinius pasiūlymus rengėjai? Atvirai pasakius, aš dabar net nebeprisimenu, čia aš noriu Giedriaus paklausti, nes šiaip visas tekstas jau yra suredaguotas ir suprantu išplatintas valstybės pažangos tarybai ir Seimo ateities komitetui. Tai čia aš noriu paklausti, čia kažkoks kitoks naujas pasiūlymas. Šitie buvo jums siūsti, bet jie tiesiog nebuvo priimti. Nu tai čia tada, nepriėmėm, tai dabar jau nebeprisiminsiu visų tų mūsų vidinių diskusijų, kaip ir ką. Aš gal dar tiesiog priminsiu, kad būtent be to minėto argumento, kad ekonomikos inovatyvumas ir pažangumas ir jo sąsaja su socialinės lygybės stiprinimu ir socialinio teisingumo stiprinimu iš tiesų nėra automatinė, jinai galėtų būti labiau akcentuota, o dabartinėme tekste socialinis teisingumas yra daugiau kaip socialinių paslaugų dalykas, reiškia per pensijas ir per bendruomenės paramą, bet ne per teisingą perskirstimą. Tai čia dėl to buvo padaryta ta pastaba, bet na, aišku, čia esmės nekeičia. Žiūrėkite, ar galim jį atidėti ir per kelias dienas dar padiskutuoti, nes čia gali būti nesusipratimų ta prasme, kad aš suprantu, ką Giedrius sako, paryškinti tam tikrus momentus, bet kad ne, per tos momentų paryškinimą nesigautų, taip sakant, ideologinių dalykų. Gerai, tvarkoj, tai šitą įsinešam į pirmadienį su pažangos tarybos dar nariais, padiskutuosim, ar čia iš tikrųjų pakanka, ar reikia pastiprinti suvokimui, kai šnekam apie ekonomiką, ką mes šnekam, ir atvirkščiai, kaip kalbam apie socialinius reikalus, apie ką mes šnekam. Gerai, tiktų toks, atidėkim ir padiskutuojam dar iki mūsų posėdžio trečiadienį.
Ačiū. Ačiū. Tai čia atidėtas svarstymas. Dabar tolesnė komiteto vardu įforminta pastaba yra gerbimo Kubiliaus, dėl kurios diskutavome, buvo paprašyta taip pat rengėjų formuluotę. Kubilius pasiūlė išryškinti labiau Lietuvos užsienio politikos konkrečius prioritetus ir rengėjai pateikė formuluotę, kuria yra papildomas esamas vizijos tekstas: Lietuva savo užsienio ir Europos politikoje prisideda prie pozityvios transformacijos ir demokratijos plėtros rytų kaimynystės šalyse, remia jų visavertę integraciją į Europos Sąjungą bei plėtoja veiksmingą pridėtinę vertę kuriantį bendradarbiavimą. Tokia formuluotė atlieptų Kubiliaus pastabas. Ar yra prieštaraujančių? Nėra. Dėkui. Tada pritarėme. Tolesnės buvo įtrauktos tiesiog, kad nepasimestų svarstymo procese Vilniaus miesto savivaldybės ateities komiteto žodžiu išsakytos pastabos, tačiau joms nėra pateikta konkrečių pasiūlymų ir buvo sprendimas atidėti iki posėdžio, laukiant, ar Vilniaus miesto savivaldybės ateities komitetas pateiks konkrečius pasiūlymus, konkrečiai dėl Vilniaus miesto vizijos, nes buvo ten diskutuota, kad ta vizija nėra labai ambicinga, Vilnius jau šiandien yra toks, koks yra prašomas vizijos tekste. Bet nėra siūlymų, tai tada matyti irgi tiesiog tenka atmesti tuos pasiūlymus, nes neįvykdyta sąlyga. Tai čia ir ar tinka eilės pastabos. Iš tikrųjų, visų prašym fiksuoti tas mintis, kurios išsakomas, taip sakant, ant popieriuko, kad būtų lengviau. Prašau. Kiek menu tą Vilniaus savivaldybės ateities komiteto pirmininko pasisakymą, tai buvo pažadas pateikti pasiūlymą. Tai mes galim, aišku, galvoti ir už Vilnių, ir už bet kurį miestą, bet čia tiesiog nepateikė, tai ir lieka tas, kas yra. Mes komunikavome, bet jie tiesiog nesugebėjo susirinkti ten ir tai viskas tas atmetama. Toliau yra irgi atidėtas ateities komiteto pasiūlymas dėl to, kad reikėtų numatyti galimybę įgyvendinant. Čia Vilniaus miesto. Ne, čia mūsų jau, mūsų ateities komiteto, kad pažangos, kad vizijos įgyvendinimui, čia kalbame apie gyvendinimo nuostatas, galėtų būti ruošiamos, panaudojamos ir nacionalinės darbotvarkės, nes dabar strateginio valdymo įstatyme tokios galimybės nėra. Nacionalinės darbotvarkės pagal įstatymą galėtų būti rengiamos tik tai europinėms strategijoms įgyvendinti. Tai šita nuostata, patikslinus ją taip, kad jos gali būti rengiamos, bet pagal poreikį neprivalomos, tai tokiai nuostatai pritartų įrengėjai. Ir toks patikslinimas į tekstą yra jau įvestas redakciniu režimu, kol kas tai prašytume komiteto pritarimą. Viniau. Nematau prieštaraujančių, tvarkoje, pritarta. Taip, toliau yra vėlgi tiesiog einant per dokumento struktūrą, Vilniaus savivaldybės ateities komiteto pastaba dėl rodiklių, bet vėlgi čia nėra konkrečių pasiūlymų, komitetas nepateikė su konkretinimo ir taip pat jau mes aptarėme, kad rodiklių neplečiame sąrašo, tai siūlytume atmesti tą pastabą, pasakyti, kad nepritarti jai. Nematau prieštaraujančių, nepritarta. Taip, toliau yra, taip pat kalbant apie rodiklius, Ainės Ramonaitės pastaba dėl pilietinio tokio, pilietiškumo ugdymo ir solidarumo ugdymo galimų rodiklių, bet turbūt irgi būtų ta pati nuostata, kad rodiklių nekeičiam ir neplečiam sąrašo, tai tada būtų. Ir yra iš dalies pilietinės galios indeksą. Čia yra klausimas, ten yra subindeksas arba sudedamoji dalis, tai tą informaciją galim matyti. Čia aišku, suprantama, kad čia formuluoja, jeigu formuluoja kaip tikslą, ir čia buvo toks, jeigu menat per vieną iš intelektinės Lietuvos savarankiškumo forumų, čia ar čia svarstomosios ir kitokios ten įtraukios demokratijos formos yra, čia ne priešinanties, bet ar svarbiau, ar apskritai svarbiau dar stiprint mūsų tiek piliečių dalyvavimą įvairių organizacijų veikloje, tiek pačias organizacijas. Tai čia Ainė Ramonaitė pasisakė, kad čia gal ne tiek svarstamoji demokratija mūsų kokybės pridėtų, o tai, kad žmonės jungtųsi į organizacijas. Tai čia tiesiog kontekstas, dėl ko čia tas siūlymas atsirado, bet rezumuojant, yra pilietinės galios indekso sudedamoji dalė. Na tai formaliai turim nepritarti, nes vat, ką tik išdėstėm argumentus, kur iš dalies atsispindi jau dabar esamoji situacija.
Nematau prieštaraujančių tvarkai. Ačiū. Toliau irgi per diskusijas išsakytas profesoriaus Kairio pasiūlymas dėl rodiklių, kad jie galėtų būti kitaip konstruojami, bet čia irgi jau yra aptarta problematika, tai siūlytume jau nebesvarstyti ir nepritarti šitam pasiūlymui. Nematau prieštaravimų, atmesta. Taip, toliau dėl yra keli pasiūlymai, kurie yra integruoti po praėjusio posėdžio, kuriame buvo atidžiai labai diskutuota dėl įgyvendinimo sustiprinimo, įgalinimo ir gerbiamas Aleksandras Abišala, paskui mūsų pirmininkui palaikiu, suformulavo nuostatą, kad reikėtų personalizuoti atsakomybę už vizijos įgyvendinimą ir buvo paminėtas pasiūlymas vyriausybės kanceliarijoje paskirti kanclerio pavaduotą arba vicekanclerį, kuris būtų atsakingas būtent už strateginių reformų įgyvendinimą. Tai dėl šitos nuostatos buvo dar irgi surengėjais komunikuota, jie pasiūlė formuluotę, kuri pajuodintų šriftų jums yra įkelta ir joje taip pat yra numatyta, kad už šio strateginio lygmens ir programavimo lygmens dokumentų peržiūra būtų ir gyvendinimą būtų atsakingas šį darbą nuolat dirbantis vyriausybės įgaliotas aukšto, nežemesnio kaip vyriausybės kanclerio pavaduotojo lygio pareigūnas. Taigi šią nuostatą yra atsižvelgta ir būtų galima šiam pasiūlymui pritarti, jeigu komitetas nepakeitė nuomonės. Matau, kad gerbiamas Astas. Ponia Asta, prašau. Na, čia truputėlį man tai kvepia tokių farsų. Nu, mes prirašėm tiek tokių sparnuotų, kaip aš vadinu, frazių, tokių nekonkrečių ir kaip dabar tas paskirtas pareigūnas galės, nu, bus atsakingas. Kaip mes įvertysim, kad jisai kažko nepadarė. Nu, vat paskutinė mūsų diskusija dėl tų migrantų, dėl tų, kaip sakyt, tokių žmogaus teisių pasiūlymų, kur nuomonės išsiskiria kardinaliai supratimo prasme, kas tai yra. Tai kaip iš čia galės atsakyti, čia, man lieka neaišku. Štai ponia Asta, tai čia vienas, ką jūs paminėjot konkrečiai. Ne vienas, aš galiu paminėti ir regionų klausimą, kuris man irgi ten buvo toks išplaukęs. Nu, bet kokį, čia labai daug yra tų tokių nekonkretybių ir kaip tas konkretus žmogus galės atsakyti už tas nekonkretybės. Nu, niekaip nesuprantu. Aš ponia, prieš šitą. Žiūrėkit, bet aš jums paaiškinsiu, gal jūs pakeisit nuomonę, nes žiūrėkit, mes girsime. Sakom, kad šalia vizijos dar eina nemažai kitų iniciatyvų, kurios tvirtintų tos vizijos, ar sudarytų sąlygos tos vizijos įgyvendinimą. Visų pirma, mes kalbam pavyzdžiui apie ateities ekosistemą, speciali darbo grupės, kur tas Seimo valdybos dirba tos klausimus ir mes išryškinsim tuos instrumentus, kuriuos tas personalizuotas valdytojas, pavadinkim taip, turės. Antra yra MPP planas, kuris per kurį irgi yra įgyvendinama vizija, konkrečiai šiuo atveju. Yra ta bus baltoji knyga, kurioje bus visi žingsniai. Kelrodės yra gaminamos. Kitaip tariant, tas žmogus turės ir instrumentus, ir kaip sekti procesą, ir kaip atsiskaityti už jį. Pirmininkė, aš sureaguosiu. Na, visa šita vizija, ta strategija Lietuva 2050, kaip suprantu, ir va, kiek čia stebiu, yra parengta daugybė visokių dokumentų, pradedant nuo tarptautinių iki Lietuvos, va, tai baltoji knyga ir visokie kitokie. Tai aš nelabai suprantu, kaip tas vienas žmogus atsakingas, nu, aš suprantu, kad jis galbūt ten, kaip sakyt, moderatorius kažkoks ar kažkas, bet čia yra tiek daug nekonkretumo, tiek daug įvairių nuomonių ir jisai niekaip negalės atsakyti už tai, kas vyksta vienoj pusėje ar kitoj pusėje. Didelė dalis tų klausimų yra diskusiniai klausimai ir čia yra tik taip politinio sprendimo klausimas, todėl aš niekaip nesutinku su šita fraze ir mano balsą užskaitykite prieš. Ačiū. Pratau, gerai, tai gal taip ir padarom, kad būtų, bet jūs teisingai sakot, daug diskutuotinių klausimų, tai yra tas demokratijos žavesys, kad per diskusijas, per argumentavimus ir judama į priekį, bet tiek to, nesiplečiam, gal tada iš tikrųjų aš tada pabandykim prabalsuoti ir bus taip sakant, ramia sąžinė, turėsim sprendimą, tai kaip ir praeitą kartą dabar balsuojam už šitą pasiūlymą, kuri Giedrius įgarsino ir alfabeto tvarka, kaip ir minėjo Kasparas Adomaitis, Zigmantas Balčytis,
Pažiūrėkit, formą tai neturėsim, nors matau paveiksliukus. Pone Rasa Budbergytė. Adomaitis už. Gerai. Zigmas Rasa už. Gerai, Ligitos nebuvo. Angelė Jekabonytė. Aš esu pirmininkė, aš esu. O, tai kaip jūs? Aš susilaikau. Supratau, gerai. Pone Angelė Jekabonytė. Už. Gerai. Pone Asta Kubilienė prieš, supratau, ne, pone Asta? Taip, taip pirmininkė. Ačiū. Prieš. Paulė Kuzmickienė. Už. Raimundas Lopata už. Matas Maldeikis. Už. Ponė Laima Nagienė. Andrius Navickas. Už. Monika, nebuvo, turbūt nėra Monikos, aišku. Ponė Rasa Patrauskinė. Negirdim, ponia Liuda Pociūnienė, nebuvo, gal atsirado, ne, nėra. Pirmininkė, perskaičiuokim kvorumą. Jo, jo, tai tuoj pabaigsiu ir matysim. Viktoras Pranckietis. Lukas Savickas. Arūnas Valinskas. Valdemaras Valkiūnas. Susilaikau. Tai, Kęstutis Vilkauskas. Už. Gerai, tai dabar skaičiuojam kvorumą iš pradžių. Tai vienas, dar, du, dar mane priskaičiuokite. Ai, Viktorai, jūs už, ne? Gerai. 12, mūsų yra 12 poniastai, iš jų balsavo už. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 už, vienas prieš, du susilaikė. Sprendimas padarytas, važiuojam toliau. Ačiū. Kitas taip pat gerbimo Aleksandro Abišalos išsakytas pasiūlymas yra dėl to, kad nacionalinės pažangos planas įgyvendinantis, pagrindinės viziją įgyvendinantis dokumentas neturėtų būti tiesiog ES investicijų paskirstimo planas, jis turėtų būti strategiškesnis ir kuriamas iš viršaus į apačią principų. Čia diskusijoje su Daiva Žaromskyte pereita kartą išsakytas pagal vizijoje Lietuva 2050 numatytų strateginių iniciatyvų žemėlapį. Ir yra konkretus pasiūlymas. Numatyti, kad vizija įgyvendinant nacionalinis pažangos planas būtų kuriamas pagal vizijoje Lietuva 2050 numatytų strateginių iniciatyvų žemėlapį. Jau prisimint, mes praeitą kartą tą kalbėjom buvo. Taip, ponia Asta, matau jūsų ranką, prašau. Tai aš noriu paklausti, ką reiškia tas principas iš viršaus žemyn, tai valdžia mums nuleis kažkokius tai čia siūlymus. Vat kaip paaiškina ponas tas čia daręs pasiūlymą, Abišalas? Čia pačia struktūros, dokumento struktūros klausimas, nu, gal paaiškinkit. Tai gal Abišalas padėkui ir paaiškina, matau ranką pakėlęs. O, gerai, Aleksandrai, prašau. Mano tekste nebuvo iš viršaus į apačią. Iš viršaus į apačią yra iš tikrųjų hierarchinio principo, arba iš apačios į viršų, tai yra iš organizacijos dalyvių ateina pasiūlymus, pasiūlymai viršus konsoliduoja, arba viršus nuleidžia principinius dalykus, apačia žiūri, kaip juos įgyvendinti. Tai aš sutinku, kad gal nereikėtų tą iš viršaus į apačią, galima išbraukti, kad kuriamas, galima palikti, kad kuriamas principų pagal vizijoje 2050 numatytų strateginių iniciatyvų žemėlapį. Tai yra, mes turim aukšto lygio dokumentą ir einama kaskaduojama žemyn, kaip jį įgyvendinam. Tai vat taip reikėtų suprasti. Tai galbūt tas iš viršaus į apačią ir tikrai iš tikrųjų klaidina. Tvarkoju, tas klaidina. Ir jo labiau, kad ta, mes praeito posėdžio iš karto išsiuntėm tą žemėlapiuką, kur tos visos svertinės iniciatyvos yra. Tai prieš akis. Aš klausimą turiu, pirmininkė. Taip, prašau. Ar aš teisingai suprantu, kad vyriausybė turėdama šitą dokumentą, nu daleiskim, kad jinai turėdama tą dokumentą, nustatys visuomeniai, kaip ji turi vystytis, nu, kokia jos turi būti ateitis, ar teisingai suprantu. Nes man susidaro įspūdis, kad mintis iš tikrųjų tokia ir buvo, nu, tiesiog išbraukiam tą, kas bado akis, ir tada jau mums ir taip viskas aišku. Kad, nu, pagal šitą ir čia pati žmonės, pati tauta neturės galimybių rinktis. Ne, tai žiūrėkit, taigi čia pats demokratijos principas, kodėl mes taip kruopščiai stengiamės akcentuoti visur, kur tai galim, kad mūsų sandara yra respublika. Tai su respublikos mechanizmai jungiasi į gyvendinimus. Be kitų politinių. Aš dėl šito susilaikysiu, pirmininkė. Gerai, tvarko, nėra problema, aišku. Minutėlė, dar kas nors norėtų pasakyt, čia išbraukiant ant tą klaidinantį iš viršaus į apačią.
Tai čia net iš, atsiprašau, kad įsiterpiu be leidimo. Tai čia tik argumenta yra, o tekste to iš viršaus į apačią net ir nebuvo. Nu, bet tai parodo esmę. Ne, tai tvarkoj paaiškinom, kad neteisingai, aiškinant esmę neteisingai, kaip ne tas wordingas buvo pasirinktas, o tikslus tekstas parašytas toks, numatyti, kad vizija gyvendins nats pažangos planas būtų kūrimas pagal viziją Lietuva 2050 numatytų strateginių iniciatyvų žemėlapį. Mes apie šitą kalbam, ar pritariam ar ne. Tai matau dar Aleksandras jau nenori. Tai galim vėl prabalsuoti, jeigu ponestam, taip sakant, siūlo tą balsavimą, tai nėra problemų. Gal pasitikrinsim posėdžio pabaigą, ar mes visi išlikom gyvi forumo prasme. Gerai, tai dar sykį praeinu. Tai dabar kas už pasiūlymą? Adomaitis. Zigmas Balčytis. Už. Rasa Budbergytė. Ligita Girskienė. Susilaikau. Angelė Jokovonytė. Už. Asta Kubilienė. Prieš, ar susilaikot, ponia Asta? Prieš. Aišku. Paulė Kuzmickienė. Esu už. Raimundas Lopata už. Matas Maldeikis. Už. Laima Nagienė. Susilaikau. Gerai. Andrius Navickas. Už. Monika Šmenskinė nėra. Ponė Rasa Patrauskinė. Nėra. Liuda Pociūninė. Nėra. Viktoras Pranckietis. Už. Lukas Savickas. Nėra. Arūnas Valinskas. Nėra. Valdemarai. Tyla. Ir Kęstutis Vilkauskas. Susilaikau. Gerai, pasiskaičiuojam, kiek čia mūsų žiūrės yra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 beras. Bet kokia atveju kvorumas yra, ar ne? Tai dabar už 1, 2, 3, 4, 5, palaukit, 6, 7, už 3 susilaikę ir 1 prieš. Pasiūlymai pritarta. Važiuojam. Toliau, jau į pabaigą einam. Taip, ačiū. Kitas pasiūlymas yra iš esmės apie tą patį, tik tai jisai tiksliai tekstiškai suformuoja būtent tą pačią esmę, kad šeštame skirsnyje ir septintos skyriaus konkrečiame puslapyje būtų patikslinta redakcija taip, kad MPP ruošiama būtent pagal svertinių iniciatyvų žemėlapį ir taip pat įtraukiama nacionalinės darbotvarkės, kad joms gali būti ruošiamos vizijos pažangos kryptims ar jos horizontaliesiems elementams įgyventi. Tai du pasiūlymai, kurie bendraja prasme jau buvo priimti, čia yra konkreti tekstinė redakcija parengta bendradarbiaujant su rengėjais. Tai tiesiog gal prašytume pritarti, kadangi čia apie tą patį. Ar galim pritarti? Galim prabalsuoti, aišku, bet nu, kol kas viskas, taip sakant, pritarė, nereikalavim balsu. Gerai, dėkui. Jo labiau čia iš tikrųjų redakcinė, jeigu jau pritarėm, tai pataisim. Taip, toliau jo čia irgi vienas iš paskutinių pasiūlymų, galbūt toksai diskusinis. Buvo atkreiptas dėmesys, kad vizijos įgyvendinimo nuostatose valstybės pažangos taryba yra numatytas kertinis vaidmuo su labai daug funkcijų, inicijuoti diskusiją su visuomenė, teikti rekomendaciją Seimui ir vyriausybei dėl vizijos Lietuva 2050 įgyvendinimo ir yra akivaizdu, kad projekte siūlomos apimties funkcijų taryba negalės atlikti be pakankamą administracinių ir analitinių pajėgumų, o LRV kanceliarija, kurią projekte numatyta valstybės pažangos tarybos sekretoriato funkcija negali suteikti analitinių paslaugų ir užtikrinti ekspertinio nepriklausomumą, kadangi jinai taip pat atlieka ir nacionalinio pažangos plano rengimo ir įgyvendinimo koordinatoriaus vaidmenį. Tai dėl to buvo suformuluotas pasiūlymas valstybės pažangos tarybos sekretoriatą formuoti kaip nepriklausomą valstybės biudžetinę įstaigą, panašiai kaip dabar yra UNESCO sekretoriatas. Taip, ponia Asta. Ar aš teisingai suprantu, kad šitam dokumentui bus suformuota įstaiga, kuri bus atsakinga už jo įgyvendinimą? Man kyla klausimų, pirmiausia, teisinių klausimų. Nu kas
jeigu šita įstaiga stengsis, kad jis būtų įgyvendinamas, bet, pavyzdžiui, Seimas prabalsuos arba komitetai prabalsuos kitaip, atėjusi vyriausybė vėl kažkaip norės kitaip, bet vat šita įstaiga atsakinga, tai man čia tie teisiniai klausimai nėra aiškus subordinacijos. Ir tada aš dar noriu paklausti, kaip bus su tuo pareigūnu, kuris tenai bus vyriausybė ir bus atsakingas, kuris čia bus aukštesnis, ar tas pareigūnas, ar šita institucija, nes jos abidvi prie vyriausybės, ir tas pareigūnas, ir ta institucija. Gal čia galit plačiau truputį paaiškinti? Giedrius paaiškinti, prašau. Taip, tai vienas dalykas čia, taip dėl to paskirties tokio šiame pasiūlyme siūlomos tos naujos įstaigos, tai būtų būtent valstybės pažangos tarybai, remiantis nuostata, kad valstybės pažangos taryba yra sudaryta iš įvairių dalininkų, įskaitant ir Seimo narius, ir vyriausybės deleguotos atstovus, ir akademinės visuomenės, ir pilietinių organizacijų, ir dėl to turėtų būti maksimaliai nepriklausoma. Tai dėl to nepriklausomas sekretoriatas padėtų atlikti šitą funkciją. Gana didelės apimties funkcijas, tokia pasiūlymo esmė. Bet rengėjai mūsų svarstomo projekto yra pasiūlę kitą formuluotę, kuri yra įkelta jūsų failę ir jie būtent sako, gerbiama Asta, atsakant kaip tik jūsų abejonę, kad greta to aukšto lygio pareigūno būtų sekretoriatas, kuriam telkina valstybės kanceliarijos strateginio valdymo grupė, o taip pat jo sudėtyje esantis nuolat dirbantis valstybės pažangos tarybos sekretoriatas. Reiškia formuluotė, kuri numato, kad nebūtų kuriama įstaiga, o būtų būtent vyriausybės kanceliarijoje išskirta tam tikra sekretoriato padalinys ar grupelė ar pogrupis, kuris atliktų šitą funkciją. Tai būtų galima pritarti taip pat ir šitam rengėjų pasiūlymui. O taip, kuris jūs yra... sakot, biudžetinė įstaiga. Aš išgirdau biudžetinė įstaiga. Taip. Pasiūlymas yra biudžetinė įstaiga. Alternatyva, kurią suformulavo projekto rengėjai, yra nesteigti įstaigos, bet būtent kanceliarijoje numatyti tą sekretoriato funkciją. Žiūrėkit, aš čia pirmininkė prieš balsavimą aš noriu pasisakyti. Balsuojam. Čia yra siūlymas dabar koks, kad būtų ta biudžetinė įstaiga ar kad nebūtų. Mes čia daugiau linkstame į rengėjų pasiūlymą, kad būtų... Konkrečiai, pirmininkė, bus ta biudžetinė įstaiga? Ne, tai bus struktūrinis padalinys jau esamo kanceliarijoje. Tai aš su tuo sutikčiau, nes čia yra svarbus dalykas, kadangi, jeigu vyriausybė susikūrė tokią programą, tai tikriausiai ir turėtų ją įgyvendinti, bet jeigu ateis kita vyriausybė, tai čia yra... Tikriausiai visiems aišku, kaip čia yra. Jo, visiems, jo, tai reiškia, galim nebalsuoti. Mes kalbam apie rengėjų pasiūlymą, ne naujos įstaigos. Jeigu jūs pasakote, kad čia nebus sukurta biudžetinė įstaiga. Nebus sukurta biudžetinė įstaiga. Taip, tai turbūt formaliai reikėtų sakyti, pritarti iš dalies rengėjų pasiūlytai formuluoti. Pritarti iš dalies rengėjų pasiūlyt, pagal rengėjų pasiūlytą. Rengėjų formuluoti. Gerai, ačiū. Ir tada jau... Dar sykį akcentuojam, kad naujos biudžetinės įstaigos nebus. Taip. Dar vienas taip pat po pereito posėdžio atsiradęs pasiūlymas yra daugiau redakcinio pobūdžio ir atkreiptas dėmesys, kad kalbant apie ateities išvalgų institucinę sistemą konkrečiame skyriuje, 7 skyriaus, yra keičiasi stilius ir kalbama būsimuoju laiku ir tariamąją... Dingo garsas, bent jau man. O, viskas tvarko, atsiprašau. Tai žodžiu, čia kaip pateikta jūsų failė, siūloma tiesiog patikslinti stilių ir aiškiai formuluoti, kad ateities ekosistema kuriama pagal tokį modelį, tokia praktika yra vykdoma, grindžiama ir taip toliau. Tai yra stilistinis patikslinimas, surengėjais yra aptarta, jie neprieštarauja. Nėra prieštaraujančio? Nėra. Tvarkoja, gerai. Ir dabar viskas jau yra paskutinės pasiūlymas, Seimo nutarimas, nutariamoji dalis. Aš paprašysiu atidaryti atskirame lange, kad būtų aiškiau matyti jo esmė čia po visos argumentacijos, kad mes siūlome papildyti Seimo nutarimo projektą trimis straipsniais. Reikia pasitarti, ar jie visi yra reikalingi. Tai trečiu straipsniu nauju
Tai pirmas straipsnis, kaip ir yra pradinėme projekte, yra pritarti. Tuoj palaukit, gal bus aiškiau, apie ką kalbam, tuoj įsikeliam į ekraną. Taip, dabar padidinkite, kad matytųsi. Tai pradžioje šito ekrane rodomo vaizdo yra projekte esantys straipsniai, patvirtinti valstybės pažangos strategiją. Antrus straipsnių pripažįstame netekusią galios viziją 2030, Lietuva 2030. Ir dabar naujai siūlomi papildomi straipsniai yra būtent tie, apie kuriuos nekartą kalbėta, kad reikia susieti vizijos įgyvendinimą su Seimo jau priimtomis rezoliucijomis dėl Lietuvos skaitmeninės ateities transformacijos ir skaitmeninio suverenumo ir dėl Lietuvos demografijos politikos ateities. Ir taip pat šiame straipsnėje minimas atskirai nutarimas, kuris dar yra svarstomas dabar švietimo ir mokslo komitete, bet kuris turėtų pasiekti netrukus plenarinę salę ir jisai bus dėl mūsų komiteto taip pat parengtos Lietuvos mokslo technologijų ir inovacijų ilgalaikės politikos vystymosi krypčių patvirtinimo. Šitas nutarimas, tai kai jis bus patvirtintas, jį taip pat įkelti ir pasiūlyti vyriausybę įvertinti šios dokumentus, projektuojant vizijos įgyvendinimą. Čia yra trečios straipsnio esmė. Dabar dėl ketvirtų straipsnių yra siūloma valstybės politinėms partijoms dėl vizijoje numatytų ambicijų inicijuoti atskirius nacionalinius susitarimus, taip kaip dėl kai kurių ir dabar yra, kaip dėl švietimo, ir penktuoju straipsniu atskirai yra įvardyjama, ką pirmininkas šiandien posėdėje minėjo, kad būtinas nacionalinis susitarimas dėl valstybės pažangos strategijai gyvendinti būtinų viešojo sektoriaus įsipareigojimų ir viešojo finansavimo apimčių. Tai dabar iš karto dar įgarsinsiu rengėjų nuomonę, jie pritartų papildymui trečių ir penktų straipsnių, dėl ketvirto straipsnio jie manytų, kad tokio atskirai nereikėtų. Tai va dėl to reikėtų apsispręsti dėl visų šitų papildymų. Pone Asta. Aš noriu paklausti, ką gal galėtumėt sukonkretinti, ką reiškia dėl viešojo sektoriaus finansavimo apimčių. Mes čia kalbame apie tą diskusiją, kuri pas mus atsiranda, dingsta, kitaip tariant, kaip mes skirstysim, kokiom apimtim skirstom biudžetą. Palaukit, nesuprantu vis tiek, man labai paprastai kokio, paaiškinti. Kitaip tariant, kokioje apimtyje valstybė dalyvauja perskirstime, grubiai tariant taip. Perskirstime valstybė dalyvauja, biudžeto visur dalyvauja. Aš nesuprantu, kiek skiriama. Proporcijos. Nu, vis tiek man neaišku, pirmininkė, ar jūs kalbate, kiek bus skiriama finansavimo Lietuva 2050 įgyvendinimui, ar jūs norite pasakyti... Mes čia kalbame apskritai apie valstybės mastu. Leiskit man suformuluoti klausimą. Klausimas yra toks, ar... Jų čia kalbama, kiek bus skirta pinigų Lietuvos 2050 įgyvendinimui, ar apie kiekvienų metų biudžeto perskirstimą, nes visi pinigai suplaukia valstybei ir valstybei ir taip kasmet juos perskirsto ten, nežinau, švietimui, sveikatai ir taip toliau. Tai todėl man nėra aišku, kas čia turimo galvoj. Kas čia pasikeis, jeigu tai yra ne programai, o, kaip jūs sakot, perskirstimui. Tai biudžetą, vyriausybė formuoja ir taip, perskirsto. Taip. Tai ką čia reiškia tas? Taip, aš gal papildysiu, čia ta argumentacija iš tiesų labai aptaki yra, o šiaip iš esmės klausimas yra labai artimai susijęs su tuo, kas šią sesiją Seime diskutuota ir mokesčių sistema, nes kaip žinom, Lietuvos mokesčių Lietuvoje yra surenkama gerokai mažiau negu vidutiniškai Europos Sąjungos arba EBPO šalyse. Ir turint omenyje, kad po tam tikro laikotarpio mums baigsis ir Europos Sąjungos struktūrinė parama, tai labai aštrus yra klausimas, iš ko mes finansuosim savo reformas ir pažangą. Taip pat įskaitant ir Lietuva 2050. Reiškia, vat valstybės funkcijoms atlikti. Tada yra keliai du. Arba mažinti valstybės funkcijų apimtį, valstybė atsisako tam tikrų įsipareigojimų, arba reikia tada surasti šaltinius finansavimo. Tai galima iš skolos finansuoti, bet galima finansuoti ir pertvarkant mokesčių sistemą, progresinius mokesčius.
sakykime, stiprinant ir panašiai. Tai dėl to reikia susitarti, nes kaip matom, Seime šiuo metu susitarimo nėra, tai dėl to yra surasta, va čia ir su Luku Savicku buvo diskusija ankstesniuose posėdžiuose, nes jisai siūlė ir taip pat ir kiti čia subjektai yra teikę siūlymo, kad pačioje vizijoje numatyti, kad perskirstimas bus ten toks, reikia fiksuoti ten kažkokius, kaip švietimo ir mokslo komitetas sako, čia reikia Europos vidurkį pasiekti, bet kadangi dėl to nėra sutarimo, reikia gilios diskusijos, yra sutarta, kad reikia būtent nutariamojoje dalyje fiksuoti, jog dėl to reikia susitarti. Ir politinės partijos dėl to turi susitarti atskirai. Šitoje vizijoje negalima to įspręsti, nes dar nėra sutarta. Tai va tokia esmė pasiūlymo. Žiūrėkit, jūs pašneikėjot apie viską išskyrus apie šitą klausimą. Pirmas klausimas, jūs pasakėt, mažiausias finansavimas, mažiausiai valstybė surenka. Pagal ką jūs kalbat? Ar pagal vieną kažkokį tai, ar pagal gyventojų skaičių, ar tiesiog paimat mažos valstybės biudžetą ir pasakot, kad jis vienas mažiausias. Čia yra pirmas klausimas. Antras klausimas, pasakysiu truputį preambolę, man susidaro mintis, kad šitas penktas punktas yra įdėtas dėl to, kad, grubiai išnekant, nuraminti saviską, kad pinigų bus. Bet aš vis tiek nesuprantu, kokie čia bus pinigai. Ar jūs kalbate apie skolintus pinigus? Ar čia apie biudžeto pinigus? Vat ką čia reiškia viešojo finansavimo apimčių? Apie ką konkrečiai man gal galit pasakyti? Į du klausimus. Kodėl jūs sakot, kad mūsų biudžetas yra mažiausias? Pagal ką jūs čia nustatot? Pagal, kad šalis maža, tai mažai gyventojų mažai surenka, ar kaip čia? Supratom klausimus, iš pradžių Giedrius, paskui Darius, taip Giedriu, prašau. Tai čia turbūt apie tą patį mes kalbėtume. Tarptautinė statistika rodo, kad Lietuvoje tas perskirstimas, sakykime, visuomenė sukūrimo turto yra mažesnis maždaug 25%, lyginant su Europos vidurkiu. Jo, tai per mokesčių, sakykime. Europos vidurkiu. Jūs norite pasakyti, kad mūsų mokesčiai pas mus mažiausi? Yra perskirstimas pas mus mažesnis. Palaukit, jūs neatsakot į klausimą, kodėl jūs sakot, kad pas mus mažiausia. Darius, žiūrėkit, ponia Asta, Darius jums atsakys, prašau. Tai čia tas, kas buvo pasiūlytas vienas iš rodiklių, ne tik apie švietimą kalbant ir perskirstimo tikslui, kuriam bendru čia sutarimu, nepamenu, balsuojama nebuvo, tai Lietuvoje į biudžetą surenkama apie 302, dabar neatsimenu šių metų biudžeto projekte, kiek tai sudarys 32% maždaug nuo bendro vidaus produkto. Europos Sąjungos vidurkis ten yra apie 41 ar 42, apie ką mes kalbam. Tai jeigu sakyt apie tą perskirstimo klausimą, taip, tai čia buvo, jeigu menat pirmajame nacionaliniam pažangos plane, kuris ir dabar šiek tiek pakoreguotas galioja, bet pirmajam 20 metais patvirtintam buvo net konkretus tikslas įrašytas. Man rodos, 41% nuo BVP iki 30 metų. Tai šita vyriausybė sakė, kad perskirstimas savaime nėra tikslas, dar svarbu ir išlaidų kokybė, ir gebėjimas jas tinkamai panaudot, bet pati diskusija yra būtina, nesuprantam. Tai baigėsi ne tik struktūrinė parama, yra pasikeitusi geopolitinė situacija, reikalinga finansuoti gynybą. Jeigu rimtai žiūrim į Ukrainos narystę Europos Sąjungoje, tai turim galvoti ne tik, kad baigsis greičiausiai ir teks ten Ukrainos, Vakarų, Balkanų, galbūt Moldovos, galbūt iš esmės gali keistis ir bendroji žemės ūkio politika. Tai plius demografinė, taip dobė, mūsų laukia už poros metų. Tai čia net nieko, net išlaikytą patį 32% nuo BVP lygį reikės papildomų šaltinių. Tai čia, ta formuluotė reiškia, kad reikia įsipareigojimus derint su galimybėm. O čia į ateities viziją irgi yra šita dalykų ir dėl viešųjų paslaugų kokybės, dėl sujungtos Lietuvos. Ir šiaip ten ne tik pagal tą mūsų norimą scenarių, lūkestis tiek, kiek jautėm per tuos du metus įvairių konsultacijų metu, nėra lūkesčio, kad piliečiai pasisakytų už valstybės
susitraukimą. Tai dėl to reikalinga diskusija. Čia apie tai yra. Čia, ne, čia nėra apie... Nu, ne apie sprendimus. Ir ne apie tos, ne apie tos nu, mano nuomonė, ne visiškai vykusiai pasiūlytos įstaigos biudžetinės finansavimą. Čia apie rimtesnius dalykus. Tai aš suprantu, čia yra siūlymas politinėms partijoms susitarti, iš kur paimsim ir kiek paimsim pinigų šitai strategijai gyvendinti. Teisingai? Teisingai, iš esmės, tai... Ačiū. Tai gerai, tai dabar daugiau klausimų nėra, aš tik tai vienas, čia yra, kiek čia pala, 5 straipsniai, ne? 5 straipsniai. Rengėjai siūlo rezervačiau žiūrėti 4, net jo atsisakyti, 4 straipsnį, čia yra kalba apie ambicijos ir būsimus galimus raginimus politiniam partijom susitarti dėl kiekvienos ambicijos. Nu, aš nežinau, ar, kaip jūs žiūrėtumėte šitą, būtų įdomu. Paskui tada žiūrim į inkorporę, galėtume pasitikrinti savo nuomonės. Taip, ponia Rasa. Aš tai irgi labai skeptiškai žiūriu tą 4 straipsnį. Mm. Nes nu, man jis pirmiausia nėra aiškus, kokie čia nacionaliniai atskiri susitarimai. Ir tai, tai realiai ar vargu ar veiktų. Aišku, supratom nuomonę, ponia Asta, kai jūs keliat ranką. Tai aš tik tai matau vieną kelią, jeigu mes norim, kad tas dokumentas būtų gyvybingas, tai mes tikrai turim susitarti. Klausimas, ar dėl kiekvienos tos ambicijos, tai čia yra kitas, bet galbūt kažkokį tokį, na, bent jau pagrindinių krypčių susitarimą turėtume, nes nu, visiškai aiškus likimas šito dokumento, kur įdėta tiek daug darbo ir pinigų įkuriant, ir jeigu nu, akivaizdu atėjus kita valdžia, šito dokumentu nesivadovaus. Tai reikia truputėlį kažkokio nu, tokio bendro sutarimo. Mano galva, jis yra reikalingas, galbūt tik tai truputėlį pakoreguoti, ne dėl kiekvienos ambicijos. Bet žiūrėkit to, jeigu, o žiūrėkit, bet pats balsavimas Seime dėl vizijos, juk pritarimas vizijai ir būtų de facto susitarimas vizijai. O toliau žiūrėkit, jau tas penktas... Ne, pirmininkė, nepritars, daug kas nepritars šitom formuluotėm, kurios yra visiškai išplaukusios. O jeigu redakciškai miksą padaryti, nu kaip miksą, protingą sintezę padaryti tarp 4 ar 5, tiksliau 4 tam tikras idėjas, diskusija vyksta dėl to, ką mes kalbėjom, ir susitarimai dėl galbūt, atskirų... Galbūt. Dėl atskirų... Galima vieną padaryti. Jo. Ponia Rasa, jūs neprieštarautumėte, jeigu padarytume vat, iš bendros tos diskusijos, gal tikrai plauktų tam tikri prioritetai, dėl kurių nu, susitarė politinės jėgos. Na, aš kaip kompromisiniam variantui pritarčiau, bet aš labiausiai tai norėčiau tą 4 straipsnį kaip perteklinę eliminuoti ir palikti 5 straipsnį, kur susitarėm dėl įsipareigojimų, kokius valstybė turi ir iš kur turim finansavimą. Ok, tvarkoj, tai mes tada papildom 5, 4 išėmam, o dabartinis 5 tampa 4 su tam tikru nedideliu papildymu bendro matymo. Gerai, tai iš principo pritariam taip, redakcija bus parengta trečiadienį. Viskas, baigiam visus, ar dar ką nors aš praleidu. Žiūrėkit, tai šitą dalį baigiam, dabar bus kaip... 4 dieną, tai pirmadienį bus valstybės pažangos taryba. Aleksandras, taip prašau, Aleksandrai. Net nežinau, kaip čia dabar man elgtis. Esmė tokia, kad komitetas pasiūlė pakeisti 5 ambicijos pavadinimo pradžią iš sujungta Lietuva į vientisa Lietuva. Aš atsiverčiau Lietuvių kalbą. Atsiverčiu lietuvių kalbos žodyną ir ten tokios reikšmės vienlinkas, viengubas, nesulenktas žodžio vientisa, nesuktas nevytas, iš vienos dalies sudarytas nesudėtinis, iš vienos masės ištisas ir dar be prieštaringumų nuseklus. Nežinau, kuri šitų reikšmių turėtų galvoj keičiant tą pavadinimą, bet aš jį suprantu vientisą iš esmės kaip homogenišką. Jeigu komitetas tai turėjo galvoj, ką padarysi, bet man kažkaip kilo abejonė, gal čia tiesiog... Yra iš karto, Aleksandrai, yra komentaras, Giedrius pakomentuos, paskui ponia Asta. Taip, prašau. Jo,
jau šiek tiek ir norėčiau tiesiog komitetoj apsispręsti dar tos argumentus susakyti. Iš tiesų, tas tam tikras reikšmės skirtumas yra tarp sujungta ir vientisa. Tik tiek, kad gal vientisa ir sujungta yra toksai konkretesnis ir siauresnis. Jisai, nu, kaip ir apibūdina tam tikro objekto būklę po to, kai kitas subjektas jį sujungia, ar ne? Sujungta šalis, tas interconnected, ar ne, vientisa, jisai truputį platesnis, jisai kalba apie, daugiau susijęsi su integralumu, ar ne, ir jeigu žiūrėsim į penktos krypties pažangos turinį, tai ten iš tiesų ne vien tik tai apie komunikaciją ir kelius kalbama, bet ir apie tai, kad mažinsim regioninius skirtumus, ir dėl to man atrodo, kad tas vientisumas kaip integralumas, subalansuota, to lygi plėtra, jisai žodis sujungta, ko gero gal ir geriau atitinka šitą skyriaus turinį, negu vien tik tai sujungta. Nes sujungta dar automatiškai nereiškia, kad jinai to lygi, integruota ir taip toliau, ar ne? Bet mes jo, ir nenorim kito lygios Lietuvos, mes norim skirtingos Lietuvos viduje, ar ne, tik tai, kad ji būtų sujungta ir tarpusavį bendrautų ir nebūtų kliūčio iš vienos būklės pereiti kitą. Antras dalykas... Aišku, nu, žinom, nesinori diskusijos, išsakė... Aš tik paskutinį pasakymą pasakau, kad rašant sujungta buvo turima galvoj ir sujungta su kitom valstybėm. Lengvai pasiekiama ir panašiai. Ačiū. Taip, ponia Asta. Na, iš tikrųjų, jeigu jūs, nu, mes visi tikriausiai, kas čia dirbam, nenorėtume kritikos daugiau šitam projektui, tai tikriausiai reiktų palikti sujungta, nes prisimenant posėdį apie regionus, kur buvo pasakyta, kad turi būti vystomas tik tai Vilnius, o regionai pasims potencialą iš Vilniaus ir džiaugsis, kad gali jį aptarnauti, tai, na, mes sulauksim labai daug kritikos, jeigu parašysim, kad vientisa, akivaizdu, kad dokumente išdėstytas naratyvas visiškai nerodo, kad regionai bus išvystyti. Tai siekiant išvengti kritikos, siūlau palikti sujungta, nes sujungti galima skirtingus dalykus, kas ir yra šitam projekte, o vientisa, tai tikrai, na bus vieta, kur bus galima tikrai daug kritikuoti. Gerai, tai žiūrėkit, buvo pasiūlymas pergalvot, sugrįžtant prie savoko sujungta. Ar būtų prieštaravimų iš komiteto narių tokios grįžimui prie tokios savokos? Nėra. O prie vientisos? Nebūtų. Gerai, tvarkoju. Tai grįžtam prie sujungtos. Taškas, ar ne? Tada tolimesnis mūsų kelias. Reiškia, kaip aš pradėjau sakyti, pirmadienį, gruodžio 4 dieną vyksta pažangos taryba. Aš pristatau mūsų, taip sakant, redakciją. Gaunam, taip sakant, feedbacką iš pažangos tarybos. Ir trečiadienį, 14 val. Darom komiteto posėdį. Penktadienį neturėsim posėdžio kitą. Turėsim vietoj penktadienio trečiadienį, kaip iš apklausos paaiškėjo, 14 valanda visiems tvarkoj ir bandom tada jau eiti į viso dokumento prieimimą. Man atrodo, galutinė redakcija, aš turiu meni, nu, literaliai, tekstą. Tekstą pirmąjį turbūt, nu, dar pataisysim po šiandien. Taip, jis dabar jis yra redaguojamas ir po valstybės pažangos tarybos, jeigu bus dar kokiu nors pataisų, tada bus integruota ir po komiteto peržiūros. Bet turėsime, kitą savaitę turėsime, ne vėliau kaip antradienį pateiksime ir išvados, jau suvestinę visą tekstą, mūsų komiteto išvados ir teksto redakciją. Na tai va, tai trečiadienį. Ai, ponia Rasa, prašau. Aš labai atsiprašau, o kam čia visiems taip tinkamas tas trečiadienio 14 valanda? Man, pavyzdžiui, tinkama iki 14.45, jeigu baigsim, tai viskas puiku, jeigu ne, tuomet aš turėsiu atsijungti ir negalėsiu dalyvauti. Ponia Rasa, seniai sutarta. Jo, ponia Rasa, mes spėsim, nes dabar turėtume spėti. Nes aš atsiprašau, aš taip pat turiu antikorupcijos komisijos posėdį slaptą, tai, nu, mes irgi... O kada jūs turit? Pirmą valandą berods, aš dabar žiūriu, bet čia, nu, man atrodo, pirmą valandą yra, tai iki dviejų spėsim. Kada jūs planuotumėt pirmininkę daryti? Pirmą?
Ne, ne, mes planavom, kadangi gavom feedbacką iš visų komiteto, nu kiek gavom, bet dauguma... Bet viskas taip keičiasi, atsiuntė va visai neseniai, kad bus pirmą valandą. Nu, dar gal gali sekretorius atsiuntis pasitikrėti. Ne, mūsų antrą valandą, jums gerai antrą valandą. Nu, jeigu per valandą baigsim, nes taip, balsavimas taip, aš manau baigsim, mes tikrai baigsim. Nu, praktiškai viskas jau bus sutvarkyta, dar pasikeičia maža kas, bet... O gal galim, Rasa, ar jums blogai būtų, jeigu kokia trečia būtų? Blogai. Nesigirdi, Rasa, jūsų. Įsijunkit. Mikrofoną įsijunkit, ponia Rasa. Aš labai atsiprašau, aš kaip tik nuo trijų turiu renginį, taip, kuris yra seniai suplanuotas. Tai va, aš galiu iki 14.45. Aš manau, tai mes tikrai spėsim iki 14.45. Gerai? Tvarkoj. Tai tada taip ir su... Tada gruodžio 6 nedarom. 14 gruodžio jau svarstymas būtų vizijos plenariniam. Ir gruodžio 21 galutinis balsavimas, maždaug toks kelias. Nu, bandykim žengti tokiu keliu. Tai būtų tiek. Tai sekantis posėdis taip ir formuluojamas. Vienas klausimas dėl valstybės pažangos strategijos Lietuvos ties vizija, Lietuva 2050 patvirtinimo projektų. Tai būtų trečiadienis, 14 valanda, jeigu kas fiziškai, tai čia. Ir aišku, distanciškai, kaip visada, ir stengsimės operatyviai, nu, konceptualiai, ir jeigu kils dar kažkokių redakcinių dalykų, tai greitai sudiskutuosim. Ir tada antradienį, kaip tarėmės, dar padiskutuojamės, tada plenarinio posėdžio metu dėl tos, taip sakant, plėtros saugomų teritorijų surandam formulę ir praktiškai viskas. Gerai? O kiti klausimai, kad, ai, dar vienas iš kitų klausimų, labai atsiprašau, biuras primena, gavom paklausimą iš kanceliarijos komunikacijos departamento ryšių su visuomenės skyrius, kuriame prašome pateikti informaciją apie ateinančiais metais numatomus organizuoti renginius ir jų finansavimo poreikį, įskaitant ir suvenyrų poreikį. Tai čia yra kalba, mes čia nekalbam apie mūsų tą neformalų ateities formą, kuris įvyks, bet gal jūs norit, turit idėjų padaryti kokį renginį, galbūt tarptautinį, tai pagalvokit, susiūskit ir mes bandysim čia akumuliuoti visas iniciatyvas ir tada jau kalbėti su komunikacijos skyrium, kad ruoštų suvenyrus, jeigu jų reikia. Viskas, daugiau nieko neturim iš mūsų pusės, ar jūs turit gal kokių pastabų papildymų? Nėra. Tvarkoj, tai tikrai ačiū jums labai, aš gal kiek karštesnės, bet tikrai įdomias diskusijas, taip sakant, mūsų turtina. Gerai, kad susitarėm, tas irgi labai malonu. Taip, kad ačiū dar sykį, gero savaitgalio, pasimatom kitą savaitę. Dėkui.